Se escuche. Sninga pas mane streame. Sėdžiu. Laiks pasibaigė. Eik šnekėt. Eisim pažaist farmingą. Farmingų pažaisimą. Pabandysim. Pražadėjau, jau reikės. Iš palsėsiu nuo tos forzo, žinai. Kokia faina muzikėlė. Reiks Spotify pasilaikint visai gerai streamam. Dabar kalėdinė muzika grotis, jau kalėdus ateina. Jau labai nedaug liko, jau blemba, jau toje nauji metai, atfa. Atfa. Kap greitai. O ne? Sveika, žygiuksai. Joneli, relaxai. Ir Bahūro ferma visą prisistatė. Labą dieną. Labą vakarą. Pane ir ponės, aš net nebandžiau pasileisti dar farmingo naujo. Tai jeigu neveiks, tai atsiprašau, aš blogas streameris. Tikiuos update'o jokio nėra. Ai, BMG atsinaujino, wow. Farmingas neusimanė naujantis. Amazing. Oh my god, reikės BMG išbandyti. Kada, kurią dieną. Palaukit, aš šiaip biškį dabar situpą susivalio, kai jas. Žiūrėkit, kokių monstrų išleido ant BMG. Eik, tu savo reikės pažaist kare. Visai norėčiau BMG pavarinėti, lepą. Žinau, subdėtus dabar išleido tokį mapą, galima pasirinkti. Čia kebrikė. Mano kamera neveikia, ei! Nesupratau. Pastriko operatorius. Kas čia toksai? Kur tu žiūri? Pala. Kas čia vyksta? Ar veiks ant tavo PC, aš ant savo bulvės 17 FPS'ų turiu. Gal kažkaip 60 ištrauksim. Kažko mano cam linkas krešina. I don't know. Tikėkimės nekrešins, norėjau parodyti kažkų kamerą pastrigo. Ai. O, va. Ok. Bus BMG streamukas kada. Naują furą dar euro tarkiai išleido, o jėzus. Koks mano ūgis, metras aštuom kažkiek. Aš jau labai seniai žinok nesimatavau to ūgio. Tai net nežinau, metras aštuom vienas gal būdo, metras aštuom kažkiek. Ar nežinau, ar aš pažemėjau, ar paaugau kokį centimetrą, bet aš jau čia jau nebeaugau, tai... Jau nebe. Jungsim tada farmingą, ne? Bandysim jungti, žiūrėsim, kaip čia veiks. Kur perkai farmingą? A, nesakysiu. Paslaptis. Bet jei ieškos farmingo, galit pažiūrėti, ne, nuoroda yra užpilinta viršui ir sprizas padoneitino viršui, va galit matyti. Labas sprizai, ačiū už žiauriuką super chatą. A wise man once said, to figure out how to dig the soil, tend the earth, is to figure it ourselves. Intro kažkoks. Pikseliuotas biški. Well, maybe some have. But a few of us still know. 4-8P intro. Man atrodo, aš mačiau šitą trailerį, tipo. Čia. Kad žaidimas taip atrodytų kaip šitas traileris. Imagine. Po 20 metų gal turėsim. Manau, matėt. Rado vairą ir gamepadą. Aš nei to, nei to neprisijungęs esu, tai... nu. Žaisiu jaučiu su klaviatūra, nes praeitą kartą žaidžiau su vairu. Nežinau, tai pavažinėt gali su vairu, bet vaikščiot nepatogu po to man. Tai, vat, pažiūrėsim. Gal kada sugrįžę su vairu, visinką galim išjungt. Vėl daviau, galim pasikelt, I guess. Ir kur ta muzika dabar jinai groja labai garsiai. Šitam žaidime nustatymai sunkiai. Muzika gal pasiliksim kažkiek? 50. Groja mano kalėdinė muzika, galvoju, kas čia dabar daros. Ajetus plėckus. Galiu pipies ant 60 musilokint aš. Oh my god, nusiresetino, god damn it. Pabandysim aukščiausiais nustatymais, pažiūrėsim ar lagins. Jeigu ką, keisim. Ne? Apply.
Aš jaučiu, žinot, ką pasidarysiu, kur man noriu, va, tunerius. Aš jaučiu, silokinsiu ant šiam, nes man daugiau nereikia, daugiau žmogaus akis nemato realiai. Tai, jo. Varom karjerą. Ir varom, nežinau ką. Aš labai paisi nemoku žais farmingo, realiai. Žaidžiau 19, bet daug ką pamiršęs būsiu, tai... Jo. Jei nori iškart lipti kitą draktorius pastabą. Šitą žinau nuo praeito farmingo. Continue. Naujas farmeris, farm manager, standard settings for getting started. You don't own any land, but you have some substantial funds ready to spend. Čia tipo medium, tai turėsim patys pirkti savo fermą. Savo valdas, o čia jau mum duos kažką. O čia hardcore'as, tai čia žodžiai bankrotai iš karto. Farmeris nuo nulio. Pripo žemos kainos, taip toliau. Aš nežinau, ar dar noriu pirkti savo fermą, aš nepasitikiu, kad aš taip moku žais. Man gal pirmiausia reikėtų pasimokinti su nauja ferma. Ir po to galėčiau gal į farm managerį pereiti, tipo. A ne? Nu, biškai varom naują. Wow! Ačiū sprizai, sekasi, kol kas atrodo normaliai, nes žaidimas veikia, ačiū. Ačiū už 2 eurus, dėkui sprizai. Labai ačiū. Kem 6 žmogeliai streame, okei, okei. Dabar galit paspaust laiką, labai ačiū. Sveiki, sveiki. Jo, aš šiandien dar įkėliau video į savo kanalą, tai turbūt iš ten ir jo žmonės. Į savo main kanalą video. Iš senų streamų įkėliau. Tai turbūt pakelsiu senus epizodus ir po to gal iš šito įkelsiu kažką. Žiūrėsiu. O gal filmuosiu iš viso tipo nuo nulio epizodus, kai pramoksiu žaist. Ai, čia nekrauna, čia reikia spaust continue, supratau. Okei, laudino. Man kas labiausiai nepatiko praeitam farmingė 19, tai UI biški toksai sunkokas, kai kur suprast viską. Tai tikiuosi, čia biški patobulino. Aš kiek skaičiau Steam'o reviews, tai sakė, kad UI patobulintas. Netoks confusing ir aiškesnis biški. Nes ten ikonėlių trūkdavo, reikėjo modus staliuotis, kad matyt viską. Čia gal bus gražiau padaryti. Čia dar sezonai yra, tipo. Čia dabar galima ten... Iš visokių grūdų duona keptis ir tą duoną pardavinėt, ar ten kažkas tokio, tai aš nežinau, kas čia gausis. Bet tikiuosi, pavyks kažką užauginti ir nesudeginsim fermos visos. Galiai pasirinkti iš 3 mapų. Oi, blemba, tai aš jau šitą praskaipinau, tai aš pirmą pasirinkau kažkokį. Whatever. Buku nemažai yra. Ką padarysi? Galėtų iškart pradėti. O, mums dar reikia čiuvalį pasirengti. Ei, look, kad iš čiuvelis. Aš žinau, gal ilgai mes jo nekustomaizinsim, gal merga pasidaryti. Tegu būna Richardas, varys savo fermą daryti, fermelę. Richardas, kokią šukuosiną, čia labai jau Richardas, nežinau. Čia nebent ryžius augint, čia nais, būsim šitas. Kokia čia plaukuošena sumės, šiandien greituko. Blemba, nemažai čia customize'o. Čia beveik kaip MMO žaidimas, turiu beveik 3 susikurt. Kada bus Forza, klausė. Praeitų streamus verkė, ar tau dar nenusibodo tą Forza, kiek tu gali žaisti? Vieną streamą nepažaidi Forzas iš karto, kada bus Forza? Bus dar Forza pažaisiu. Ten žaidimas metam į priekį dar, kol naujai išleis, dar žaisiu turbūt. Gerai, bus. Reikia barzdelę būtinai. Vėliau barzdelės pasirinkimo nėra, labai kringelis atrodo barzdelė. Galiu prisizuminti? Neina prisizuminti. Kas čia per barzdelę? Vėliau kaip prastai atrodo. Kodėl jinai tokia labai negraži. Labai atrodo kaip priklijuota, žinai, barzdelė. Gal pasidarysim tokį biškį nuskustą ir tiek. Uselius. Ai, gal galim tipo ūsus susimest kokius ir tada dar barzdelė ir gal geriau žiūrėsis. O, dabar gerai. Galiu nuspalvinti. Ai, dar va čia va spalva yra. Okei, supratau. Pasidarysiu tamsį, viską čia tamsį. Tai čia viskas persidaržiu, žiauri faino. Nice. Nu ir užsidėsim, aišku, va tokią aprangą ir nifiga nesimatys, koks mūsų veidas. Užmiršai paminėt, kad naujovė yra akmenų dirbamam lauke. O, nice. Užsiknisau aš su tais medžiais praeitam farmingą, tai dabar reikės akmenys iškasinėti. Kas čia, blempa? O.
atnešė. Palačiu, farmerio apranga nauja, naujas stilius. Lenktynininkų gali būti. Čia motociklininko kokia, ne? I don't know. O, čia tipo firmų visokių. Nežinau, ar aš noriu brandiniais rūbais, čia nežinau, irgi. Čia Red Dead Redemption'as antras. Kokį čia pasidaryt, čia vėlį. Nenoriu defaultą, bet nenoriu ir per daug savapšį ūkininks. Ema, gal iš šitų firminių gražiai visai atrodo kokia. Neįsirenku, žinokit. Pa! Lemba šiaip šitas jisai va. Vis tiek bus žiema, tai apsirengęs biški, gerai bus. Ai, čia dar gali keitinėtis, taip. Okei, okay, atskirai galima. Bet gerai, yra akinukai, skrybelė. Nors skrybelę gal galim pasikeisti kokią... Neišalmą į kokią va. O. O. Va, dabar gerai atrodo. Va. Vėl kamerą užfrizino. Nu, blemba. Man atrodo, šiandien freezins kamerą. Aš nežinau, ką padariau, kodėl tai pradėjo freezins. Žaidžiau su to biesu ir pagadinau viską. Nesuprantu aš. Ai, pala, man atrodo, gal žinau, dėl ko jinai freezina. Pala, aš default nustatymus nustatysiu, gal čia dėl to ir puliuoja. Gal dabar bus gerai. Tikėkime, dabar nejudinsiu. Dabar viskas veiks. Ne, jo, grįžtam į eterį, jo, gerai yra viskas. Nice. Ai, dar gal pabandysiu, ar game capture veikia, nes aš display capture naudoju, tai pažiūrėsiu, ar žaidimo kabina. Kur tas mūsų farmingas, pažiūrėjom, ar rodo, jeigu rodo, būtų žiauriai amazing, 3, 2, o, rodo, žiauriai, faina, žiauriai, gerai, nice. Na, jeigu ką rėkite, tai pastriks vėl kamerą, nes čia visko gali būti. Gerai, čia vėl įsirinkom, galim confirm. Alio. Pakrešino game'as. No! Fuck, aš čia vėl... Oh my god, dabar per naujo. Jaučiu dėl to, kad game capture padariau. Oh my god, ir sukrešinau game'o. Nor bent Steam'as man kortelę davė. O tu dieve brangus. Nu nieko, greitai dabar mes prasisuksim. Pirmas crash'as yra. Jau galim crash'ų counter įdėto, ne? Karjera. O, šį kartą gal galėsim mapą pasirinkti, gal čia ir į gerą. Ai va, yra 3 mapai, ne? Blemba, gal aš noriu kalnuose? O čia visi nauji mapai, ne? Dabar jau čia nepakrešins, nes kiti žaidimai irgi mėgsta pakrešinti, kai aš game capture jungiu. Da, imam šitą kalnų. Imam, Erlengrat. Labai panašus į 19 farmingą. Ką jis tau blogai padarė? Jis pats nukrešino. Aš nieko nedarėjau, jis ėmė nukrešino. Aš net nejudinau, aš va čia rektorį savo rink žaidimų nuleidau, pakeliau ir nebėra. Du nauji kalnai iš DLC. Gerai. Na ir vėl šitą reikia pringinėti. Tai koks jisai buvo, ne? Mes paėmėm... Tipo šukuosina, paėmėm tipo barzdelę, ne? Barzdoną, ūsą. Pasirinkom šitų spalvų. Po to pasirinkom šitų ir uždėjom skrybelę. Ir man atrodo, čia mano visas atupas, ne? Jop. Confirm. Greičiau mes nueinam, įsiseivinam. If you're not familiar with the basics of the game yet, we recommend taking a guided tour. Ok. Nu ką, mes jau žaidime. Ir... Ja, nežinau, kiek pipieso yra, bet biškiai, uf. Grafikos atrodo geresnis, bet aš ant aukščiausių grafikų lošiu. Jesus, čia jau viskas pastatyta, čia jau mes visą fermą turim. Tai čia net nedodu. What the fuck? Praeitoj daly kažkaip tuščiau buvo. What the f... Čia man jau viską davė. Čia viskas mano? What? Spaus 9-tą. Mepos. Matau, traukinys yra. O kaip mepą įsijungt? O, tu dieve brangus. A, mepas nėra labai didelis, atrodo. Kaip naujokui nereikėjo šitą mepą imt. Tai ką, aš žinau, nerašė, kad naujokui, ne naujokui, tiesiog leido 3 rinktis. Aš pasiėmiau. Man patinka kalnai. Nes jau čia netam gal negalim užsilipti, ar galim, palauk. Kur mes esam? Ai, mes esam čia.
Čia jau čia yra kalnas, ane? Jesus. Ten tai grinai nuotrauką matosi, bet čia tai tikras kalnas. Ok, tai nuo ko čia net pradėt, aš nežinau, čia yra tutorialas. Aš... aš šiaip norėjau nuo nulio, žinai, pabiški. Čia iš karto taip mane įmetė, aš net nežinau dabar ką man daryt, pasimetęs. 100 štukių turiu. Wow. Čia buvo klaida. Ir ten galėjai pasirinkti ar pradėti be nieko, tik iš milijono, ar galima su viskuo. Bet čia tipo naujokam sakė geriau, kas čia? O, elektromobilių čia galima pasikrauti, ne? Ar kas čia? Jo, jau čia kažką razėtė. Jo, čia mums viskas supirkta, viskas sudėta. Tai gal imamės fermą nuo nulio, ne? Bet tada nežinosiu aš ką pirkt. Irgi problema. Taip rekomenduoju imti antrą lygį, tipo, nuo nulio, tiesiog pirkinėtis, nes čia atrodo, aš dar nežinau, kam tai yra. Aš kaip pats nusipirksiu, tai aš žinosiu, kodėl nusipirkau, kam nusipirkau. Net nežinau, kur mano laukas randasi, bet žaidimas gražiai atrodo. Grafikas visai fainas. Nuo nulio, sako, va tik staterina biškė. Gal galime mes tas grafikas biškį pasimažinti, kad mažiau staterintų, bet aš šit nematau, kur čia meniu. Okay. Soundai, timescale, economy difficulty, easy. Tai jau čia mes taip ir paliksim, nejudinsim. Čia nėra net grafikų, aš nerandu. Nu, supratau, super. Escape'as X'ą paspausk. Escape'as X'as. Laukai supirkti. A, X'as meniu. A, supratau. Tai tipo, čia dabar yra mano teritorija. Ar čia mano laukai? Rūdi. Nes ir tada čia mano laukai, bet čia ne. Užfrizino kamerą. Gerai, Hebra, mums reikia kažką daryti su to kamerą. Mums reikia spręsti tą problemą. Aš galvoju... gal pabandyti kitą USB lizdą man įjungtą kamerą. Nes nu pažiūrė prefs pafrizinės. Dabar atjungsiu, dabar jau tikrai pafrizins. Pabandomės gal į kitą pabandysiu toj USB inkišt ir pažiūrėsiu ar veiks. I nors fuck. Kituose tikrai neveiks, tą tai žinau. Jungiam laukų kamerų ir amu. Nu, nežinau. Šiaip aš turiu kitą tą capture kardą, pabandysim, jeigu dar kartą užkrešins. Aš, I have no idea. Tik jungiu. Ai, aš tipo kiekvieną kartą, kai įsijungiu šitą, ir tada pafrizina, kai tik meniu abies įsijungiu. Reikia persirašyti gal USB driveris, nežinau, kažkas yra. Jungiam low kamerą, nereik tos kameros. Ir ten kažko pačia. Čia ne kamera, čia capture kardas kažko grybauja. Bandysiu šį pajudinti, visai gerai. Na, jeigu dar kartą pafrizins, atsinešiu kitą ten tokį šudinesnį adapterį ir ten, man atrodo, jisai mažiau ir frizina. Nežinau, kas pasidarė, aš porą dienų čia su OBS'u žaidžiu ir prižaidžiu, turbūt tai, jo. Ja. Tai jau čia kūrėmės tada nuo pradžio ir bandysim įpirkt, kažką man patarsit, padėsit, žiūrėsim, ne? Oi, man reikėtų va paskaityti visas šitas instrukcijas, kaip čia pinigus darytis, nuo ko. Ir kaip išeit, aš net nežinau. Kaip? Kur išeit iš čia? Aš neįsistoju kaip... I was save game, quit game. Bet aš ne žaidimą noriu išeit, aš noriu į meniu išeit. Dėl viso pikto įseivinu. Ai, viskas gerai, nice. Gerai. Imam tada farm managerį. Survival režimas. Ir imam pirmą mapą. Ar antrą, sakot? Kurį imt, dabar pasakykit. Pirmas atrodo toksai paprasčiausias, toksai... A ne? Kavo kalnuose, tai... Bet tai galėtų rašyt, kad čia tipo sunkesnis mapas, lengvesnis mapas. Pirma, antru. Antras tai čia Anglijoje kokie atrodo, ne? Man pirmas atrodo paprasčiausias. Pirmą, antrą. Galėtų būti kažkoks aprašymas ar mapą rodyti. Tai čia 50-50 ar pirmą ir antrą.
Nu, man pirmas paprastesis atrodo. Imam pirmą. Čia easy, medium, hard. Taip aš galvoju. Ne, viskas paėmiau. Lengvė mepai neįdomu. Nu, taip, čia nebus lengviau, sunkiau, tiesiog, ką žinau. Realiai, koks skirtumas, nežinau, kodėl turėtų būti sunkiau kitam mepė. Ir vėl tave reik perenginėti, nu kiek galima su tavim čianais atskyti, susiauginktų tą barzdą, tos ūsus. Ir turėk savo laimingą, sėdėk va, va. Gerai. Kepurikė, gerai. Confirm. Oba, viskas. Nice. Turim 1,5 milijono pinigų. Oh my god, tai čia man tos fermos nereikia. Skrendam į Havajus iš karto ir viskas, kad čia. Ko man čia dirbt? Žiūrėj, iš karto prie degalinės esam. Ką perkam? Prieš ūkininkaujant reikia užkast. Kaip čia mane spawnino keista, ne tutorial nieko nėra. Ačiū, čia mūsų neįleis. Atrodo tuščia. Ne, nėra, nieko nėra neįleis čia mūsų. Šitik degalų įsipil galim. Tai čia mano ferma. Blema, čia kaip viskas keistai. Aš nieko nežinau. Labai raidę paspaudžiu, nieko nevyksta, tai negaliu tarpursuną įsijaukt. Gerai, tai dabar mums reikia viską susipirkt, net ir lauką reikia nusipirkt. Tai ką? Ką perkam? Laukai, gerai, laukai, kur mes esam. Aha, tai mums reikia va šitų susipirkt. O kaip nusipirkt lauką? Kaip ką čia pirkt, kur parduotuvė? Jis šis mepas atrodo didesnis, o gal net toks pats. Šiaip šitie mepai atrodo mažesni negu praeitam game, arba čia gal tiesiog labiau kvadratinis. Žemę nusipirk. Jo, how? Kaip? Nieko man tutorialo jokio nėra šitam žaidime, kaip matau. 19 buvo tutorialo, šitam nėra kažkodėl. Bet daug gražiau atrodo viskas. Kamuolį turim. Nice. Neusimušė, jeigu čia nušoksi. Spaus X'ą. Okei, kas toliau? Tenais taip bus pasirinkt man pirkt viską. X'as ir... Ai, paspaudžia ir galiu pirkti, ne? Supratau. Tai iš viso šitus tris laukus turėsiu. Tai gal pirmą nusiperkam porą laukų. Išmokam jos dirbt ir tada žiūrėsim, ne? 105 tūkstančių kainuoja, šiam 4 tūkstančiai. Aš jau šeštus tris nusipirksiu. A ne? Jo, čia prie mano namų, nice. Ne, fuck, kur tu, ką čia pažymėjai? Jo, nice. Tai dabar šitie laukai mano, ne? Kas čia užauginta yra? Crop type, sorghum. Kažkas čia užauginta. Bet dabar mums reikia aparato su kuo dirbti. Tai mums pirma reikia traktoriaus, ne kokio nors. Gerai, vat išmoksim nusipirkt dabar viską. Čia dar metų laikai yra. Oh my god. Tuoj rugsėjais. Gerai, kad dar nežymo mane atsponino. Vehicles. Finansai, čia galima pasiskolinti pinigų, čia gyvūnai, kontraktai. Gal nuvaryt kokį kontraktą pasimt? Ai, bet čia taip buvo reikės mūsų naudoti įrangą. Gal va ateisiu pas kažkokį dėdę ir jis man duo, žinai, aš jam pabandysiu padirbt. Paraidė perka, ačiū. Okay. Perkam traktorių. Mažas traktorius, ne? Aha. Dabar investuosim į traktorių. 7 arklio galių. Gal šitas pigesnis ir galingesnis? 80 kW. Ai, čia elektrinis traktorius. What? Vadėl, kas brangesnis? Ar mes norim tausot gamtą, ar nelabai? Mums nerūpia jau čia, ne? Tai tau duos jisai. A ne, duos? Tai gal varom tada pas tą kaiminėlį? Nusipirksim jau. Blemą norėčiau visą elektrinio traktorius. Pretty cool. Jau čia perku pigiaiską kokią, ne? Kodėl čia skiriasi arklio galio, čia variklį galima tobulintis? Landinį. Landinį?
Landinį. Landinį, landinį. Dinį, dinį, dinį. Net nežinau, ar geriau atrodo, man atrodo prašiau. Blizga, tik tai mėlyną galima pirktis. Nu, matau, čia customizingo, tuningo nebus. Juodi ratlangį, jo, šiaip juodi su mėlynais, taip visai gerai atrodo. Nieko elektrinis nepatrauks, sakai. Nu, nenuvertinčiau taip elektrinio. Nu, bet jis brangesnis, tipo, tai nežinau. Tai aš čia ne elektrinis, čia dabar čia dizelis ar kas čia, nežinau. 8 litrų, tipo, parašyta, net nežinau, kas čia yra. 40 km per valandą, PM1 kW, 7 arklio galių. Pirk medium, geriau sako. Oho, medium, o kiek kainuoja medium, pasižiūrim. Didelis skirtumas. O, jėzus. Galėčiau kokius 4 mažiukus nusipirktų žvieną didelį. Nesutrips man daržo. O, jėtus. Aš žiūriu, ar kamera nepastrigo, nes vėl čia kur... Bus. Bus. Nu, bet čia arklio galių yra, žiūrėkčiau. Jėmgu Džoną. Džonas, papigiai. O. A, davai, imam Džoną. Manual plus power shift. A, mums nereikia lengviausia va šitas, ne? O. Imam Džoną. Džonas. Per mane nematot statistikų, bet never mind. Continental padangos. Labai skiriasi. A, tipo, Continental brangesnis, didesnės padangos. Jos kažką priduoda. Michelino. Mitas. Michelino pasiliksim. Viskas gerai. Ėmam šitą, ne? Čia net spalvos nieko negali keisti. Vienaip nudažytas turės ir viskas. Perkam. Gerai. Tai dabar nusipirkom, kur jisai atsiras. Atsimenu, atsirasdavo parduotuviai. Ai va, tabą paspaudžiu, atsiradau. Okei. Okay. Oh my god, kaip freezina game'as, C raidę paspaudžiau. Tas field of view, wow. Kaip su GoPro kamera sėdėčiau. Pala. Kaip solis sėdė. Šitai po first person'o field of view ir mašinos yra pareguliuot. Sėdžiu, kurie viską matau. 360 kamera. O ten auto save'as gal buvo, kad pafreizino. Bike to freezing. Kur čia? Aš nesuprantu šitų nustatymų, alio. Kur čia? Kur visi nustatymai? Whatever. Tarp person'o varysiu. Gerai, kur mano ferma dabar nežinau. C raidė spaus. C raidė tai žinau, bet... Aš sėdžiu taip labai atitraukta kamera, noriu biš prisislinkt prie vairo. Net keista. Lemba koks detalus salonas. Nulis pipsina. Čia gal su vairu reikėtų, su vairu kažkaip kaip bandai patogiau čia. Nulis. Palik traktorių šiopę. Vai. Čia mano traktorius, aš jį nusipirkau, aš jį atsivešiu namo. Važiuojam, kur mano žemė, navigacija. Okei, aš čia. Ai, dar reikia nusipirkti man aparatūrą, ne? Potato technology, super chain. Gerai, kas dabar tvirtinasi prieš to traktoriaus mūsų? Harvesterio dar reikės mum tikrai, ne? 100%. Aš va šitą naudovą, ne? Ar kokį turėjau ant 19, man atrodo šitą. Kažkas buvo geltonas kažkoks. Ne, važiuok iš parduotuvės, kol padargų nenusipirkai. Jo, tą aš ir dabar noriu. Ai, va čia va yra. Gerai. Aplaus. Plaus. Šitas yra purent žemeliai? Kultivuot ar ten kažkaip, žinai. Žona, imk ir geresnis bus.
Džona. Tipo šitą galiuką Džona. Aš net nežinau dabar, ką man pirkti. Bijau ne tą nusipirkt. Cultivators. Va. Yra čia... Čia nėra Džona, tai turi pirktis... Whatever. Nežinau, ar jis pas mane tvirtinsis, tai vat... Bet kuris, ane, tvirtinsis. Labai didelio nenoriu. Vidutinio. Dar fuck it, galima ir didelį, bet... Galvoju, nu, patarimu. Amazonė pirk kokią? Amazonė kokią. Šiaip gražiai va derintusi prie mano traktoriaus. Žalios. Reiks, Evaldai. Pirmiausia, akmenų surinkėja po to kitą techniką. Dar šito reikia nukūrmi. Visi tvirtinasi. Tai šitas pradžiai bus gerai, jeigu ką parduosim, nuspirksim kitą. Šiaip galėčiau įsinuomoti ir patikrint. Kiek kainuoja nuomotis? Net nežinau, pilna kaina 19 tūkstančių. Nebrangiai kainuoja, perku. Ir akmenų surinkėjas. Čia galas tipo akmenim surink būna. A, prisikabint. Ieškau kokį stone catch, kažko tokio. Kaip, ai va, stone picker. O, va. Okei. Okay. Blemba akmenys. Eik, kaip brangiai kainuoja dar tos akmenys išrinkinėt, gal geresnį pasimto tokį. Mūsų mažas laukas, davai nusiperkam va tokį. O, užteks čia, ne? Užteks. Bet šitas gal platesnis. Pala. Noriu comparison. A nebus po to koks rankinis, kad reikės man rankas kišt. O šitas automatinis atrodo, čia robotas. Yeah, digital man. Ai, 7 tonas. Čia 2-4 ilgio, čia yra 2 metrų ilgio. Gali išjungti, nereiks rinkti. Tai aš noriu, gerai, tegu būna. Perkam šitą, ne mažiausia. Aš čia prisipirksiu, po to man netiks. Gerai, prisikabinam, davai. O tai man pirmiausia akmenis reikia išrinkti. O ten joks derlius neauga, ten tik žolės, ane dabar užaugintas. Ola, pažiūrim, ar prisikabins. O! It's working. Amazing. Gerai, akmenis galėsim išrinkti. Ar pirmą nukultivuot, ar pirmą akmenis reikia išrinkti. Kokia eilės tvarka reikia daryti, nes prieš tai akmenų nebuvo. Vis tiek mum po šitą vieną reikės atsitemti, jau čia nutempiam šitą. Į savo namą. Nežinau net, kur mano namai. Kur aš gyvenu. Aš nežinau. Wait a minute. Ką aš ten nusipirkau? Ai, va čia aš gyvenu, ne? Galėtų čia kokį namuką man rodyt. Jūslės navigacija. Kurią pusę man suk dabar? Priekių svorius nusipirk. O kam tie svoriai reikalingi? Atrodo didelis traktorius, pakankamai. Šten važiu... Ne į tą pusę. Nu ką dėmet? Kultivatorių ant priekio užsidėk. Galiu? Bogers, varom. Užsidėsim. Toj, tada ant priekio bus viskas pas mane. Čia, žinai, užsikabins ma, viskas gera. O, važiuojam. Let's go. Kažką turim, progresas yra. Tu visą techniką nusipirk. Visos nepavėšiu dabar, kur man. Po biški, žinai. Aš nežinau, kur gyvenu. Ilgai streaminsiu. Biš pastreaminsiu, pavakarosim šiandieną. Porą valandų minimų. Ten mano namai. I have no idea. Ajo. Priekis svoriai, kad traktorius ant galo nepavirstų su kultivatorium. Sakai, pavirsiu su tokiu? Atrodo, čia nedidelį nusipirkau, tai gal atsvertų.
Nu bet nusipirksiu, jūs geriau žinot. Aš tai hujarinčiau be jokio svorio. Aš kai atsisėdu, tai užtektinai svorio traktoriui. Nereik, ne, atsveriu pats. Stambus kaulai. Nu ką, atvažiavom. Nelagina streamas, ane žaidimas, viskas puikiai, nice. Atrodo, nelagina. Žaidimas atrodo gražiau. Oi, kurmi, jau pervažiavau daržą. O, jau sugadinau. Gerai. Tai kaip ten sakė dėl tų akmenų? Pirma sukultivuot, akmenys išrinkt, ar čia nuravėt kažką reikia? Nuo ko pradėt? Gerai, šitą atkabinam. Įjungti akmenų surinkėją. Nes čia dabar nieks neauga, ne? Čia žolė, ne? Tiesiog. Bet visai gražiai atrodo. Atrodo toks tamsesnis žaidimas negu buvo 19. Bet atrodo gražiau. Pirmą akmenį surinkti. Tai davai varom, let's go. Nusipirkau, išbandysim ar veikia. Pradėsim nuo to galo. Va čia kažkas užauginta, čia tai tikrai reikėtų nuimt. Out. Čia atrodo kaip valgomas dalykas. Nežinau. Ten atrodo nelabai valgomas, tai ten numušim. Let's go. Įjung dabar reikia, baim mygtukas. You need to unfold. Gerai kaip unfoldins. X'as. O, transformuojasi. Pirma kultivuok. Tai čia dabar vieni sako, pirma kultivavimas. Ai, čia kažkas man primelavo. Nu, blemba, gerai, man reikia paskaityti visų komentarų. Ir matau, viens melagį turim čiate. Užaugink grūdus pirmą. Tai aš pirmą akmenis bandau duimt, aš dar nieko neauginu. Geriau priekabą su kombainu nusipirkt, brangiai gali parduot. Aš galvoju, gal pirmą nuimčia visą tą derlių ir po to aš galiu ką noriu daryt. Nes čia atrodo kaip užaugę. Toks jausmas, kad čia derlių galiu nuimt. Po kultivavimo akmenys atsiranda. Supratau. Tai aš va bijau, kad čia geras derlius yra ir aš čia dar pinigų galiu pasidaryt, tai nusipirksiu kombainą. Na, apsėti, čia kažkas auga. Va čia va pupelės. Reikia nuimt, aš nežinau kaip tas pupas nuimt. Gerai, tai mum dabar reikia nuimėjo, ne, to didelio parato harvester. Harvester. O, čia tai bus brangus malonumas. Aha. Šitas visai neblogas buvo. Reikia universalaus blemba. Ne, visi tą patį viską gali nuiminėt. Nice. Gal šitą geltoną, man tas geltonus patiko. Šitas su New Holland. Aš balsuoju už geltoną. Tos labai slabakas atrodo, žalias atrodo čia papigeiskas toksai, subirės. Country Roads, reikia gal muzikos pasileist. Nes čia atrodo žiūrimas negroja, man muzikos jokios. Brangu tau, sako, 200 000. Aš milijoną turiu. Aš turiu pinigą. 100 eurų padangų. God damn it. Su vikšrais gal? Nėra šitas brangiausias variantas, 205. Čia ne šitas. Kap tai ne šitas. Yellow. Aš ir balsuoju už yellow. Yellow looks good. Važiuok akcijas, gal bus koks kombainas. Kur čia akcijos? Ai va. Taip pat čia akcijos? Ne, čia brandai. Ai va, sale. Ai, naudota technika. Ooooooo.
Padrošta technika man čia va kaip tik. Aha, tai čia... Čia nieko naudingo nėra. Kas tas yra? Kam jis skirtas, aš net nežinau. Kas čia? Kas čia? Nekulsi ten, kur saugia, nes ne tavo laukas. Mano, aš nusipirkau tos tris laukus. Visus tris nusipirkau. Nėra kombaino akcijose, matau, tai sad. Judesėlius, nenuspirksim papigiai. Ok. Tai perkam tada mes tą harvesterį ir viskas, ką aš... Tik prie jo dar priekį reikia nupirkti, ne kažkokį dalykėlį. Sakėt, siauras padangas? Nesikeičia padangos? Ar keičiasi? White, standart. Žodžiu, standartinės va padangos, va, pakankamai siauras. Perku ir viskas, jei ką, po to išpręsim. Gerai, headers, ane? O, tu dieve. Gerai, imu šitą. 8 metrų. Ok, let's go. Oh my god. Priema, kai sunku, kaip prefis netą prasme supranta. Sorry, aš žinau, kad aš tikiu, kaip jum yra annoying. Aš kaip pavyzdžiui, irgi kažką žinau apie žaidimą ir žiūriu, kai žaidžia nesuprantantis visiškai, tai man irgi nervas įvusia. Kur atraufavis, vapšė niek nežino. Tai aš ir sorry, gal išmoksiu kažkaip. Žoliai pjaut paskutinis. Kol kas mums žolės gal pjaut nereikia, gyvulių dar neturim. Tiesiog perkam. Reikiam, kokias muzikos reikės pasileisti vėl tokias... kaip jinai vadinasi? Country muzikos, va. O! O, koks naujas aparatas, nusipirkam. Let's go! Dar priekabą headerį reikia. What? Priekabos traktoriai reikės, kad galėčiau nusipirkti. O, tinka, nice. God damn. Čia, kad tam kombainui tiktų, nes tada bus bairių. Ne, žiūrėjau, užsidėjo. O, blema, koks didelis. O, jėtus. Čia dar priekabą jam dedasi? O, tai vidui netelpa jisai. Tu lag. Manau, nelagina streamas, aš nedropinu, nebent YouTube'as grybauju. O čia jau negaliu niek padaryt. Priekaba, traileris, ai, tipo šitą? Ta tokio reik. Auger wagons. Harvester, gal yra kokie vagonai, traileriai, čia palač paprasti. O tai kokį man dabar pirkt šitam? Anksčiau nereikėjo jokios priekabos. Kederį ant galo kabinkis. Kederį. What is this? Nauja žodis, palaukit. Renderina mano smegenis. Bando surast atitikmenį. Va. Palauk, kol pilnai užaugs tavo laukai, nori patrešk. Aš galau, kad jau užaugę, aš jau nuiminėt varau. Priekabas reikia, kur kabiname prie kombaino, tik kombainui. O kaip jinai vadinasi angliškai? Vagonas šitas va? Auger wagons? Paspaudi 5, tai įsijungi lygtis muziką. Latino kažką radį. Gal kažkas groja? O, groja, nice. Oho! Prie kokio dar kombaino. Aš nežinau, ką jūs čia sakot, nes man prieš tai nereikėjo nieko kabintis 19 dalykai, aš žaidžiau. Kažką meluojat. Prie traktoriaus. Tai prie traktoriaus aš nusipirksiu. To tai aš žinau. Netelpu ant kelio su šitu... Balvonu.
Nelabai dabar gal, aš po to išpilsiu, nusipirksiu aš tą priekabėlę, tai aišku. Ne, ne, ne. Kaip man vairuot, nieko nematau. Va čia va pildysis, o ne, matysiu grūdas. Kaip vidui staterio navaja, what the fuck. Okay. Lagina. Varom taip. Paleis Country Roads. Copyright muzikos negaliu labai baisiai leisti. Tai soriuka. Bet yra, na, no, copyrightinės country muzikos turėjo, tai gal paleisiu dabar žaidimo kažką groja. Nu, varom čia, nice. Man gal nereikėtų tikėti visais čato žodžiais, nes mane čia trolino kai kurie jaučiu. Ai, čia mašinai groja muzika. Fertilized, 50% growth growing. Ai, dar neužaugo, fuck, dude. Tai reik patrešt, čia užaugė. 75% growing, fuck. Tai čia ir buvo visai tokia dainelė gera. O čia irgi neužaugė, ne? Nu, fuck'e. Ready to harvest, let's fucking go. Čia mano laukas. Ja, čia mano laukas, visi šitie trys mano. Aš nusipirkau. Į mano. Būna tokios priekabos kombainai dar priegiu. Apsieisim. Gerai, šitą vėliau nuimsim. Varom išbandyti naują techniką. Ispaniška tokia muzika. Salvadoras eina savo fermą. Ui, blema, kaip nesuka. Go, kampa. Šešta. O. Gerai. O tai turi priekabą? Kam tą priekabą rankom nunešiu? Pirmiausia, kombainą išbandom. Gerai. Dabar reikia nuleist. O. Įjungt. Unfold. Oh, shit. X. Pažiūrim, ar veiks. I don't know. Opa. Look. Turėtų veikt. Veikia! Let's go! Let's fucking go! It's working! Pirmą derlių naiminėjom. Jau užuodžiu profitą. Žeže, pilasi viršai. Nice. Ui, biškai pridreipsi man kelio. Pala, reikia iš ilgai, blema, kaip aš čia durnai nuiminėjau. Ai, kelias, kurioje mažina. Sukis, sukis, sukis. Traukiniuosi neparduok. Ok. Net nežinau, kaip parduotai. Į darbus su man bandau dirbti. Va, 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 dabar imsim. O. Nusipirksim priekabą. Jo, po šito, va, tik nuimu šitą derlį. O, plemba, kaip gražiai nuiminėja. O. Vėdui kap tylu, ramu. Dirbam. Dun, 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 dun. Tik nieko nematau, blemba. Reikia įmyno tvoros nenunešti. Užkabinau. Čia kaip sunku apsisuk man su tokiu dideliu. Labai mažas laukas, labai didelį kombainą nusipirkau. Fuck. Ai, reikia su B jungti.
Gerai, bus čia. Nelabai efficient, bet nuimsim. Gera muzika yra, svarbu kažkas groja, žinai. Oba. Jau 16% užpildė, tai su šitų lauku neužpildysim pilnai. Dar tilps. Dar mum labai tos priekabos nereikės baisiai. Taip, gražiai nuėmėm. Galėsim šitą ir lauką išdirbt pabandyti dabar, kai nuėmėm čia viską. Galėsim akmenis pabandyti pamedžiot. Ai, važiuoju, matau, akmenų yra. Lygtais. Tai ten akmenys. Ok, nice. It's working. Pabiški, pabiški ir susipirksim viską. V raidę paspausiu. Šiaip man su B raidę pasikelia, jis realiai ir įsijungia kartu. Va, B raidę paspaudžiu, tai jis išjungia ir pakelia. O su V raidė jis tada tik pakelia, man atrodo. Reikėtų ant pelės susibaininti tos mygtukus, būtų patogiau neįgama klaviatūra. Karoč. Varam. O! Gyventoje žiek eina kažkoks. Nu, dar naujas šitas farmingas, tai šiai tikiu, kad dar nėra modų, bet jau čia bus. Atrodo patobulėjęs. Taip iš vidaus atrodo. Va, taip atrodo iš vidaus. Koks vairiukas mažas atrodo iš vidaus. Oh my god. Nelabai matau, aš apsisukinėjau. Bijau ištryptą lauką, čia nėra jokių kamerų. Ten veidrodėliai, bet labai toli. Varam, varam. Kažkaip labai plačiai čia kamera, labai platė, nusistačiau labai didelį field of view. Atrodo labai toli sėdžiu. Uai, kurmi išlipau, vos manęs nesutraiškė. Ne, dirbim. Norėjau tik ausį iš pakuso. O! Dėt! Eik tu savo. Sutrypiau derlių. Ai, B reikia paspau. Kur mes vis misklikinu. Nu, biški minuso, bet nieko tokio. O kur vairas? Yra tas vairas, tik nenaudoju dabar. Gal įsitrauksiu, kada pamandysiu šitą farmingą su vairiuku, bet ne. Dabar pas gerai su klavki pasėdėt. Gerai, turim 3 tonas grūdų kažku. Galim varyt. O šitie, kad užaug, tai čia gal reikia laiką biškį praskipint, ne? Šiaip galim išpilti ir parduot, bet dabar einam akmenų paieškot. Kokia dar čia muzika yra? Le muzikė. Das Everk. Čia copyright muzika įdomu, gausiu pizdį už ją. O, Country Roads FM. Nice. Gerai, tai einam prakultivuosim ir tada eisim akmenukų paieškot mes to lauką. Noriu prasibandyti va su šitų lauko. Oi, įbrėžiai. Kaip jis pipina? Beveik nesigirdi. Jau geriau, jo geriau neleis, nes peksis galo copyrightą. A ne? Ha, jau viskas jau tada. Nu, taip pat tiesiog Content ID YouTube'į prasiknis. Šiaip galiu pala patikrinti ar.
Ar pyksta dashboardė? Nieko nesako, sako, viskas gerai, gyvenimas gražus. Bus matyt. Jeigu ką pareikausiu ir gal neišgirs, kad muzika klauso. Gerai. Galiu AI nusisamdyt. Lemba, šitas nelabai platus. Gerai, praktivuosim. Dabar reikia jį nuleisti, ne? Ir kaip įjungt? Ar jo nereikia įjungt? Ar jo nereikia įjungt? O, nice. Įjungt, sakau. Mechaniškai čia viskas. Taigi surinktos akmenis. Tai sakė, pirmą reikia iškultivuot, po to surinkt akmenis. Ten gal buvo pora akmenų, bet dabar atsiras. Po to aš prarinksiu. A, čia iš to žemės nedrožė. A, gerai. Arba čia negražiai iš kažko neįgiai. Sunkiai sukas. Nu, nice. Let's go! Gerą muzikėlę. Ja, tegu groja. O, viskas, dirbam savo pirmą lauką, kol užauks tasai. Kačiu, sveiks bazarė. Da, bazarė, mes ūkininkaujam ramiai savo. Juk čia bazar, nieko čia nėra, čia mes. Klauso muzikos. Mokinamės ūkininkaut šiandieną. Čia tipo akmenys, va ten, va, tokie taškučiai. Išlipsiu pažiūrėt. Ai va, nu yra akmenų. Matau. Reik, nu tai po to praeisim su to aparatu ir dorinksim jaučiu. Ir visus akmenis išrinksim. Šiaip galiu pasisamdyt va bergą. Bet jis man kainuoja, ne? Gerai. Kur me išjungiai? Nežinau, ar aš noriu dabar bergo paslaugom naudotis. Arba šiaip galėčiau palikti vergą, kad jisai dirbtų. Ir tada to tarpu varyt kažką kito daryt. Galiu to tarpu akmenys išrinkinėt. Ai, neturiu kito traktorius, fuck, aš gi dar bobžus. Oh my god. Reikia dviejų gal traktorių man. Iš karto gal nusipirk du. Arba vieną mažą, kitą didelį. Ar neapsimoka iš viso mažų pirktis. Reikia žaist free versijas. Kas dar free versijas? Oh my god, praleidau tarpuką. Ne, du. Gat kringelis, iškart gal. Pakelk padargą, kai sukiojas. Tai man atrodo žalos nedaro žemėčių. Viskas gerai, tai aš jo net ir nekeliu. Jeigu man droštų čia žemę, tai pakelčiu. Turpau kas tingia šį pakelinėt, nuleidinėt. Rodo nekenkia, tai ir palieku. Davai, greit mes šitą lauką nudirbsim. O kas gražiai atrodo, matau daug akmenų yra. Per Microsoft Shop'ą yra. Tai gal kokia demo versija yra, aš tai nežinau. Aš nusipirkau. Ir visa kita jau istorija. Nusipirkau, tai jau ir turiu viskas. Sėdžiu ramiai savo, ūkininkauju. Dabar reikia išmok žaist. Olele, olele. Grafikos ne kažką. Kaip supras grafikos ne kažką, man tai geras tos grafikos. Tikrai geresnės negu 19 metų grafikos. Nežinau, šitas žaidimas kažkaip atrodo toksai gražesnis, toks biškį tamsesnis, daugiau atrodo šešėlį. Man tai normalios tos grafikos aš.
Nežinau. Nesijaučia, kad prastai. Grafikas kaip per free. Su kokiu tu farming žaidimu lyginis šitas grafikas? Koks yra free farmingo žaidimas? Grafikas ne kažką per free. Aš nežinau, kas ten per free iš viso, ką tu ten siunteisi. Bet šitam normalios grafikas, aš nesiskundžiu. Tik biškį staterinu, tai gal sutvarkys kartais. Bet čia atrodo gražiai viskas. Kiek mokėjai, man atrodo apie 25. Galit užeit, va, viršai yra nuoroda, nebus, galit pačiakit, kiek kainuoja. Steam'e brangiau, Steam'e gal 10 €. Free farmingas gal 13 metų. Dėl to ir skundžias, kad grafikas prastas. Nežinau, žinai. Aš tik 19 metų žaidžiau ir po to va šitą dabar. Bet ir tai 19 metų daug nelošiau, bet mačiau kokios grafikos. Irgi pusė velnio ten buvo. Bet šitas geriau atrodo, geriau. Akis nekraujuoja, viskas normaliai. Nu viskas. Dabar einam pabandyti akmenis išravėt. Kai, varo šitas traktoris, bet nenuleistus. Gerai. Paliekam čia nais. Susirinksim po to. Pam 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 pere pere pam pam pere pam pam pam. Na, jeigu šį streamą gausiu pizdį už copyrightus labai, tai kitą streamą neklausysiu čia muzikų. Aš šiandien dar paklausom, kas čia groja. Jau imbridau, jau nėr kelio atgal. Kai kas matėt, Ludvikas streamino. Ludvik. Du kartus YouTube'e streamą jau išjungiau už muzikas. Turi VR'ą? Ne, neturiu. Gerai, kaip naudoti šitų dalykų? Kodėl tu man pirmą dalį praskipino? Gal dėl COVID'o ir tų dalykų, žinai, gal užtruko žaidimą. Jis sako, fuck it, metus dar padirbsim, praskipino. Gerai, kaip naudoti šito akmens siurbiku? Unfold. Bet jisai pakrypo. Au. Įjungti. O, jėtus. O, kaip jisai veikia? A, jisai taip šonu, tipo. Palai, nuleis gal reikia. Oh my god. A, tai palauk, iš naujo. Ir restartinam. Pala, pala. Nebuvo koparatų, naudojus kažkoks keistas. Nuleisti dar gal reikia, ne? O... O, dabar nuleido. Oh my god, koks senoja. Gerai, bus. Jungiam. A? Nu, pažiūrim. Pasibandom. O, renkais kažką, man atrodo. Aš net nežinau, kur nurinko, kur nenurinko. Bra, varysiu čia biškai, žinai. Kiek surinks, tiek bus gerai. Pažaist Half-Life'ą. Visai norėčiau pažaist ant VR'o tą Half-Life Alex'ą, kaip vadinasi. Ai, man tipo gal tiesiog žiūrėtis, kur čia tokie taškučiai yra akmenų. Kaip nepatogu su šito jis iš šonu kažkaip. Nemoko šią vairuoti. Variai su ratais. Atrodo kažką renkais ten tos akmenis.
Darbininką uždėk. Pažiūrim, kaip darbininkas dirbs. Nu. Pasimokinam iš vergo. Jisai tai tikrai profesionalas. Manęs nesuvalgi. O? Kur tu važiuoji? Aš tave stebiu. Aš tave stebiu. Gerai, pastraukiu. Blocked by object. Ok, kol kas pasitikėjimo neduoda, bet... Tiesiai reikėjo pastatyti. O jis negali apsisukt? Ką aš čia bando padaryti, aš nes... Bruh! Aš tau duosiu, per mano... Jisai pasimetis, kur tu važiuok? Tiesiai važiuok! Oh my god. Kažką užmuš. Gerai, kad botai negali tript, man atrodo. Aš tikrai geriau nurinkinėjau negu jinai. Moteris už vairo. Duok man. Stabdyk. Ką čia darai? Kaip jinai taip šonu? A, pala, aš tiesiai gal pastatysiu. Matau aš vėžės, kaip ten pradėjo. Reikia va taip tiesiai pastatyti. Ir gal aiškiau bus kaip... Kaip dirbti. O? Dabar va tiesiai. Reik parodyti pirštu, pabaksnot, bet kitaip. Nu, blend, va mano traktorių paėmė. Jaučiu, reikia pirktis dar vieną traktorių, ne? Fakt, investuojam, turim pinigų. Neilgai, bet... Neilgam, bet turim dar biškį. Dviratį nusipirk kokį. Kiek čia paaugo? Reikės laiką jaučiu praskipintą, ne? Saving content, ok. Contents. Gerai, va dirba vieną lauką. Galiu mažiau, kad traktorių nusipirkt. Ar kažką, kad priekabai vežiot. Medium. Arba medium expensive. O nėra žiauri, žiauri expensive. Mums traktoriaus vis tiek reikia, ne? Dar sakėt, svorį nusipirkt reikia. Nusiperkam dar vieną traktarosį. O sieklą kur? Nusipirksim ir sieklą. Viskus se bus. Viskus se bus gerai. O tai kokį video ruošėsi kelt? Nežinau, ką žaisiu, tai kelsiu. Šiaip aš dar 19 metų noriu farmingo streamų sukelt, editint. Tenais irgi buvo visai įdomių momentų, kai žaidžiau. Ir žiūrėsiu, po to suedityn šį video. Gal šitą video kažkada pamatysiu, šitą streamą suedityn. Žiūrėsim. Ok. I buy this. Taip. Taip. Frontalį užsimesk. Fuck, dude. Neusimečiu ir nusipirkau. Fuck. Shit. Aš jau čia galiu užsidėti, ne? Tai čia ne problema. Ir paukštuvas reikalingas. Viskas čia reikalinga. Nusipirkau antrą, nusipirkau. Dar sakėt, reikia svorį užsidėti. Nežinau, kam jis reikalingas. Atrodo, nereikėjo. Tai forzos nebus. Bus. Nu, aš negaliu visko vienu metu žaisti. Kažkaip man to svorio nereikia, gerai tas traktorius važiavo, čia nelabai labai didelė technika, nebent kažkokią visi dėsiu, tai... Kol kas atrodo gerai viskas. Kur to darbininkas važiuoja, nežinau. Ar iš viso važiuoja, kol aš šiame meniu sėdžiu. Pjuklai... Dabar mums reikės dar purkštuvo, ne? Kultivatorių mes turim, ne? Reikėtų didesnį gal nuspirkt vėliau. This harrows... Power Harrows, Cotton Technology, Greenstone Pickers. Kur tie purkštuvai? Tethers, ne? O, Tethers, tai čia net nežinau. Ne Tethers. God damn it. Kur čia tie purkštuvai, aš nematau.
Aš čia iš viso per aparatai. Potatos, beat. Traileris, sedir. Traileris. Trailerį tai man reikia nusipirkt. Kokį man čia pirktis. Kiek čia telpa 2,5, 6 tonos. 6 tonos telpa. Ha. Palauk, 5, 4. Jaučiu šitas gerai, ne? Dvylika kubinių metrų. Volume. Man šitas geriausias, ar ne? Nusipirkt kokią nors po kairę. O, nežinau, yra delay, sorry, chat'e, tai aš ne. Aš žinau, ką jūs čia rašot. Aš tiesiog dabar žiūriu savo priekabos. Belen, kokią aš tai nusipirksiu? Trailerį. Gal iš karto kokį didesnį nusipirkt? Tipo, čia kažkoks va... Nuo 18 iki 24 kubinių metrų kažkaip keitinėjasi. O padidėt gali. Ai, nusiperkam. RP. Pakit perku šitą. Stagelę mum reikia. Standardu. Spalva. O, raudona. O, žalia. Bus raudona. Gerai yra. Tokią va turėsim. Bye. Invest money. Ačiū labai. Dėkui. Aš svorių gal nepirksiu, atrodo nereikia. Jeigu jau matys, kad virsta, tai tada nusipirksiu aš tą svorį. Dabar tie purkštuvai, kur aš juos pirkausi, aš neatsimenu. Aš nusipirkau traktorių. Purkštuvai kažkokie, tik tai dar reikės ten priekį užsidėti, kad galėčiau atačiant dalykus, man atrodo, neuždėjau. Manau, žoliapjovės yra, cultivator, plaus, mačiau, kaip vadinasi tie, kur purkštuvai. Mums tenai strešt, pesicidus visokius pilt. Ai va, sprayers, blemba, šaklas, kai supratau. Me blind a bit, little bit. 2,4 metrai, 2,7, 3,3. Jeigu perkam... Purkštuvai... Boy... Perkam iš karto didelį kamešį. Kamešį dabar. Ką mes bankrutuot negalim, aišku galim. Kiek babkių turi? Nedaug. Tuoj neturėsiu, nesvarbu. Galim nežiūrėti mes tų pinigų, bet to jų neliks. Ko čia būti žvengi? Kas yra, kas jokinga? Nemats, kai žmogus techniką perka. Viskas gerai yra. Kaip mano darbininkas? Aš jam pinigus moku. Eee! Aaaa! Da tu paliesi mano. Dėliu. Galiu gaut free narystę. O tu dieve, brangs. Man taip... Mane toks krenčiama, kai jis per lauks važiuoja apsisukinėt. Farmingą nusipirko. Bra. Ką ir? Viskas gerai. Renkama mano akmenis. Aš bent renka tos akmenis. Nenurinko, žiūrėk. Aš nežinau. Gerai. Turim priekabą, turim šito aparato. Davai, modi, nuspirk farmingą, prisijungsi prie mano fermos. Partial wind. Aš jeigu šitai skleisiu, tai čia... O, Jėzus. Palauk. Oh my god.
Oh my god, it's still going. Woo! Gal dabar jau reikėtų gal svoriam priekį, aš nežinau. Jesus. A, dar reikia pasieklintoje jo užmesti, aha. Sėklytę reikia pasieklinti žemelį. Su kuo mes sėderė, ne? Oi, my money, money. My money, money. 6 metrai, čia visi 6 metrų, čia 8 metrų. Tai pasiklintoje mes galim užsimesti 6 tonų sėklų. Čia labai prastas, na, neapsimoka, 3 metrai, galimam 6 metrų, tada normalo. Šitas, ane, atrodo, jis fainas visai, tik nežinau, ar aš jį prisijau. Šitas labai didelis. Bet čia viską mes galim suosėti, ne jaučiu. Čia gal iš karto jis purškia, ar ne? Kas čia? Ką reiškia ikonėlis šitus? Ką duoda narystė? Ką duoda narystė, tai man duoda pinigų, tau duoda ženkliuką, emautus ir gražų nickname čiate. Va taip va. Čia kaip donėtas, bet tu kažką gauni. Kažką atgal gauni. Tai va. Galit pasigriebt narystę. O jeigu ruošiaties super chatą 2 eurų šaltai, galit narystę pasimt. Visiškai tas pats, taip pat tą patį gausi, tik tai jūs turėsit narystę ženkliuką. Jum fainiau bus. Kultivatorius ir sėjamoji viename. Oh my god, aš galėjau šitą nusipirkt. Bet nieko. Tai perkam tada... Shit, boy. 6 metrų jaučiu, reik platesnį, mažiau reikės tenais man draskytis. A ne? Bet čia kažką patrodo mažiau galiu sėti. Kas čia? I don't know. Čia labai baisus aparatus atrodo. Su tomis sakiau. Šlangom. O Jėzus Marija. Šitą perkam? Taip ar ne? Ar reik šitą pirkti, ar aš darau klaidą? Greitai, greitai. Gaila. Pinigų kainuoja blemba šiam 7 štukės. Perku. Galiu įsinomuot. Taip, berūta sako, taip, reiškis perkam. Viskas pasakyta, padaryta. Man užteko tiek. Aš man reikia dabar šitą dar nusivežti. Galiu jį prisikabinti prie priegą. Prieš tas dar talpą reikia pirkti. O jė, to kūrimi. Ko anksčiau nepasakėj? Nu jo, čia nėra jokios talpos. That's a problem. Oi, oi. Oi. Aha. Tai na, tai šūtą nusipirkau kažkokį. Per sunkus. God damn it. Oh my god, ką aš nusipirkau. Parduoti atgal reikia. Galiu, yra gražinimo garantija, galiu gražinti. Owned. Cedars, sell, yes, fuck off. Na, tai nusipirko kokį normalų daiktą, ten galiu sako dyrt. Kiek streaminsi? Nesakysiu, nu blem. Aš pats nežinau, kiek streaminsi.
Kol man užkinis. Jeigu reikia, jeigu mamytė šaukia miego, tai eikit miego. Jeigu nešaukia mamytė miego, tai nemiego. Ir žiūrėkit streamą. O čia... Net nežinau, kiek valandų dabar. Dar galiu dar sėdėti. Kad po to nenuai, žinai, antrą vėl miegot kokią trečią. Aš dažniausiai taip nuainu miegot. Seeders. Dai, normalų nusiperkam. Ar šitas atrodo normalus? Ne? Vis tik 3 metrų. Bet aš jai per didelį nusipirksiu mano traktorius per mažas. Čia atrodo labiau manageable. Nežinau, šitas penšpelis man prisitvirtins prie galo. Trys metrai pločia, 1,4-600 litrų čia tik telpa. Paliksi streamą, jo, visi streamai lieka, nebent copyrightų gausiu tai. Jung didesnį, bet lengvesnį. Ar tai būna? Ne, šitas 9 tonas vėlė, čia nais vapšė. Va, 2 tonų. Amazonė. Čia Amazonė, čia turi talpyklą. Oi, mašiną praleisti reikia. Sprašau. Da, svoris ant priekio mesis. Pala, pažiūrėjom, ar šitą mes galim. O! Let's go! Let's go! Važiuojam. Bam, bam, bam. Nusipirkau, viskas. Nieko negali sakyt. Let's go. Ba ba da ba da ba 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 da ba da ba ba. Biškį nešiojas tokiu svoriu. All good. Atvežam technikos namo. Dirbsma, padarysma, visku. Nežinau net ką sodinsiu, aš jaučiu. Norėčiau šiaip duoną pasidaryti ar kokius pyragus. Bet reikėtų ten ir kiaušinių, visko, tai nežinau. Kam reikia mažiausiai, gal pirmą taip žaliavas parduosiu. Man atrodo, jau baigia akmenis mano surinkti visus. O nevažiuok, kurmi per... Su klaviatūra keista vairuot, labai lietai tas vairas sukas. Hey, excuse me. Dabar reikia sprayerį kažkur palikti. Man reikės kažkur šitus aparatus sudėti. Aš jo random vietose laikysiu. Ai, dar reikės purkštuvai nupirkti. Ką purkšt? Gerai, turim antrą traktorių. Nice. Gerai, akmenis surinkom, turim 6. O akmenis galim parduoti, ar juos išmesti kažkur galim? Ant kelio pabert, nematys nieks. Ui. Ui. Kaimyno tvora. Kaimyno tvora. Atsiprašau. Nurinkom akmenis, viskas paruošta. Dabar galim apsieklint. Man atrodo. Ar pirmą reik patrešti, aš neatsimenu kaip ten dariau. O kas tave jaučiu, čia palieka mane kur nors. Galima parduoti akmenis, ne? O kur mano talpykla yra kokia nors, kur man viskas subert? Kur aš laikau žaliavas, man atrodo, aš dar net neturiu talpyklos jokios. Nors ne, palačiai yra talpykla. Taip o? Ne?
Nemanau. Kurmis, kurmiotas, karamelizuotas. Ką čia per briedus rašai? Jau stogas važiuoja, kažką matau. Net laiko farmingo. Aš per šlangos. Jau silipau. Ir čia pridėta visokių. Viso man kažko naudinga šitas pastatas. Čia neusimušt. Okay. Man reikia kažkos talpyklos, aš neturiu kur sudėti jokių grūdų, nieko talpint. Tai čia man reikia kokią pastatą, čia spėjo mano chatą miegot. Gali dar iki rūsio nueit. Žia, turiu rūsį. Kažkai planai. Parkštovas. Labas. Ok. Čia rasiu kokią slaptą bazę. Silip negaliu. Ai, galiu. Oh my god. Wow. Galva prostoga išlinda. Pala, galiu uždaryt? Neužsidaro. Bet tipo nuėjau. Čia dar kažkas susidaro, tipo. Net nežinau. Mano krepšys yra. Nu čia nieko naudingo nematau. Visas mepas tipo čia naisu, ne? Ką man to mepo? Nu čia planas huliganas kažkoks. Gerai, whatever. Uždarom, kad nieks neįeitų. Dar čia kažkokią hotą reikia patikrinti. Čia va dar yra laukai, o čia koks gražus upelis, pažiūrėkit. Va čia jau normalesni laukai, va. Jas nusipirk, čia va dar kukurūzai auga, matau. Bet čia dar ne mano, tai dar negaliu nuiminėti. Daro durys. Užyžiai, kad turiu neatsidaro, čia niekas. Ne, man atrodo, šitą įeiti negalim. Tai tenais tuščias. Fake čia pastatus. Gerai, nu ku dabar darom, dabar reikia sėt, man atrodo. Prakultivavom, akmenis prarinkom. Galim dabar sėt. Šitą patrauk, pala norėjau. Tik, ai, norėjau nusipirkt talpyklą kažkokią. Nes mums tikrai jos reikia. Kaip nusipirkt talpyklą, kaip čia namus pirkinėtis ir panašiai, neatsimenu. Farmland. Kiek kaiduoja šitas? 5-6 tūkstančiai. Nėra labai expensive. Šitas šiaip labai didelis laukas. O, 100 kiam kainuoja, Jesus. Jesus. Jezau Marija. That's expensive. O čia kaina šia visur va. O čia didelis va prie prūdo. Pastatai. Paštitai. Kur tie pastatai randasi? Construction. Production, decoration, landscaping, buildings. Čia ne dekoratyviniai. Silos, va, man reikia silo. Silos nusipirkt. Vandens, silos extensions. Kas jeigu va tokį nusipirktų, bet kur mum jį padėti dabar? Kam jį pasukt? Pala, kaip rotate? Auto rotate you.
Kur čia man jį padėt, kad netrukdytų. Čia vis medžius, medžiai gražiai atrodo. Šiaip galim va čia va padėti, kaip pasuk patį pastatą. Supratau. Nu va čia šauniai atrodo. Bet gal galim didesnį kokį? O! Va. Kiek čia telpa? 8. Čia dvigubai telpa ir nekainuoja dvigubai. Nice. Aš jau čia ir padėsiu, čia tipo pakeliu va pravarai, pripilė, žinai. No. Šauni. Labai gerai, ir žiūrė, turim talpyklą. Man atrodo, žemė biški nelygi. O jėzus. Ką tu padarei? A tai kas čia daba? Nu, kur menom ir miš perstatų? Galim biški išlygint. Išlygint, tėvai, reikia išlygint. Construction. Landscaping. Čia atrodo statu. Tai kažkaip reikia pralyginti ir nežinau, kaip tai padaryti. Bijau, kad dar labiau sugadinsiu. Kas spėjau, kad man dabar nutiks. O žiūrėjau stovi. Prefis. Elimat. Yes, very good. Very good. O, labai gerai, šauniai. Kurmis, kurmiuotas langą. Kas čia? Četas, kas jums pasidarė? Tik pusantros valandos mane pažiūrėjo, jau nuprotėjo žmonės. Bro. That's fucked up. Really fucked up. Gerai, that's good. Nežinau, kiek pinigų išleidau. Ne. Oh my god, vis tiek nelabai lygų. Lygiau, reikia dar va šitą va auglį pašalint, ok? O tada bus perfektinė. Tuls. Kaip man taip biški nulygint? O, va taip biški palyginsim. Nelabai matau. Biški durna, nes negaliu labiau nusileist. Nu fa, galiu aš va šitą išlygint. Pažiūrėkit, ką tėmet, kaip? Kaip tu dar čia? Aš lyginau. Gal neįsisauga? What? Va. Paka. Turėtų duobę padarysiu, nežinau. Namai. Va. Aš nežinau, ką aš darau. To be honest. Raise. Pakelt, nuleist. Aš nematau, ar jis pakeltas, ar jis nuleistas. Kaip man ta kamera operatorius? Dar gali prezumint, nuleist biškį. Kampą paimt. Galiu. Fuck, aš dar eiktų savo. Oh my god. Nieko nedaro. It doesn't work. Kažkodėl nelabai veikia, žinokit. Kažkodėl nelabai čia man veikia, gal reikia čia naisbiš patrint. Stiek, va ten toks kalniukas yra ir aš jį bandau išlyginti ir nifiga jisai nelygina. Man atrodo gerai yra. Fuck, vis tiek toks kalniukas. Nu bet nieko. Nu va, pažiūrėkit, kurimi.
kur aš tave dar... Su tavim dar nebaigtų. Bet nebuvo toks pliumt kurmi. Gerai. O. Nu labai gerai, turiu talpyklą. Tai galiu dabar talpint dalykus. Realiai galiu dabar šito išpiltą, ne? Iš šito galiu pilti tiesiai tą talpyklą. Oh fuck, o tai kur man dabar pala. Mes ne viską apskaičiavom. Ai, ne viskas gerai, galėjom. Tipo, mes čia galim ir pasikraut tada kartu. Ir iškraut, ir pasikraut. Nu čia yra technologijų viršūnė, čia yra very good. I like. Ei, natūraliai atrodys, je. Gerai. Prek. Nes anksčiau mano praeitam farmingė ten man skirtingose vietose reikėjo. Boomer, pats ta boomer. Pipe out. O ką išpil dabar? Muzika galėtų biškai būti tylesnė. Ir taip gausiu pizdį nuo tos muzikos. Va. Jisai nepila šitas parazitas. Oi, pila! Oh my god. Yes! Opa. Gerai veikia. Nice. Ir dabar mano visa statistika turėtų būti kažkur... Va. Nu žiauriai nice. Daug geriau negu 19 farmingė. Aha. Aš man reikėtų kamerą kažkur kitur pasidėti, kad aš visko neustočiu. Dėl ir dabar. Nu turime šią out. Kas yra lietuviškai out? Saulėgrąžos, čia pupelės, šiuo matau kukurūzai, bulvės, cukranendri, ne, sugar beets. Beets, čia kaip brokai, nežinau, kas yra beets. Va čia sėklos. Okay, kanola, barley, wheat. Javai čia. Out. Kažką turim. Dabar, kad šitas užaugtų avižos. Okay. Dėkui. Growing. Čia matau yra 50% patrešta. Aš dabar nenoriu trypti jų trešt. Runkeliais sugar beets. Skriniai runkeliai. Gerai. Okay. O čia neatsiminsiu, bet... Alright. Man dabar reikia, kad šitie užšokdurį aš galėčiau nuimt. Na, už tiesiog reikia laiką praskipinti ir čia užauks, ne? Kai bus, tai bus. Bet mum dar ten reikia užsodint. Mes sieklų neturim, tai mum reikia sieklų nusipirkt. Ir mum reikės transporto, kaip atsivežta sieklas, tai mum reikia priekabos. Ir mum keltuvo dar reikia. Mum reikia čia priekį kokį nors susidėti keltuvo, ne? Fuck. Bruh. Oh my god, dar mum eik tu savo, kiek mum dar. Palets, bales. Palets, tai va čia va, pesticidai visokie. Ir sėklas. Aha. Gerai. Čia mum reikia herbicidų, reikia fertilizerio. Abiejų mum reikia realiai. Tai. Galim nusipirkti, vis tiek reikės pirkti. Dabar va, pen vieną pasiimam. Nežinau, kaip mes tai nugabensim. Ir sėklas, ką mes auginsim? Čia sukranindrės, medžių sėklos, tiesiog sėklos, nežinau, kokios šios sėklos.
Ar tipo nusiperki, šitam žaidime nusiperki sėklas ir tu gali pasirinkti, ką tu auginsi, ar būtinai reikia tam tikrų sėklų. Pirk iš maišų, nes bus patogiau. Tai va čia va sėklas. O kokios čia sėklas? Tiesiog sėklas. Ką, kas užaugs čia, tipo... Random? Pradės aukt viskas. Galės kombainus stumti. Ne. Pasakyk kažkokią anekdotą. Kas aš tau, Šilanskas koksai? Oho. Ai, neturiu aš jokių anekdotų, soriukas. Not today. Tabletės va yra. Pirk Big Babus. What? Kas per Big Babai? Gali pasirinkai sėsi. Va, supratau tada. Galit. Jis pats kaip anekdotus. Taip. Taip. O ką? Padainuok. Fuck. Vienas anekdoto tiek, jis padainuot sako. Jis gali duot man pažaist. Koks vergas, davai pašok. Davai kojas man nuvalyk. Vembo supinės, va pasisup norėčiau. Didmaišiai. Va, tai kažką nusipirkau. Tave reikia kažkur pastatyti palašytą aparatą, be ustoja činais. Čia labai netvarka darosi, kai visko daug. Vai nebetilps. Reikės daugiau asfaltuoti čia viską. Gerai yra. Pastraukiam piškį. Ir va čia va dar priekį reikės kažkokią keltuvą ir mums reikės dar priekabą nusipirkti. Tai aš jaučiu nupirksiu priekabą, nes kitaip mes neparvešim. Man atrodo viskas šiopia dabar. Ja, perkam priekabą, davai. Nebūnam damai. Big Back Palettes. Taip, o šitą pirktą, ne? O tai kuo čia skiriasi? Koks skirtumas? Aš nežinau. Tai žaisk ir dainuos bus kaip radijas. Please don't. Ir taip čia cringe dar reikia dainuočiau. Low loaders. Man kokią reikia flat priekabą trailerį, nežinau. Flat bedą nusipirkt, kad galėčiau vežt. Kol kas dar neturiu pinigų furai, tai... Tai jo, tai vat, pirksim tokį. Man atrodo prisikabins, ane? Looks alright. Sidewind. Sideguards. Gerai bus. Rim color. Simsim black edition, oba. Aha. Bait. Tikiuosi galės prisikabinti prie traktoriaus, nes jei ne, nu tai viskas man gyvenimas. Man atrodo negalėsiu. O gal gal... I don't even know. Gal galėsiu. Mokinsimės iš klaidų, jeigu negalėsiu. Čia skiriasi kaina iš maišų didelių, yra pigiau, bet sunkiau įkrauti priekabą. Man dar priekį reikia užsidėti čia kažkokių krautuvus. Žiūrėsiu, kažkaip sugebėsiu turbūt insikraut. Šiaip gerai tas modas, kur gali viską kelnot, žinai, su rankom. Kas čia? Pit stop. Duona. A production point? Čia mes galėsim duonas pasidaryti kapiklėlę? Kas čia tokio? Interesting.
Aš į tą pusę važiuoju. A, va, mano stop. Jau. Ai, va, prisi. Nice. Gerai. Man reikia kažkokio keltuvo. Galiu nusipirkti tokį mažą krautuvą. Ar yra krautuvai nusipirkti? Va, front loaderio man reikia. Arba forklifto. Kuris geriau. Jau čia forklifto, ne, man reikia. Yra elektrinis, net forkliftas. Va, su tokiu insikrausiu. Ar ne? Kap sakot? Aš čia kažkas montuoja, aš čia nežinau, įtartinai atrodo. Va, su forklifto. Va, tokį pasimsim. Ir su jo viską inkrausim. Turėčiau suskraut, žinai. Dabar, žinai, kalėdos stebuklų metas, tai manau įmanoma. Su vairu būt patogiau, blemba čia nais. Kaip pakel dabar? Šiaip galiu padaryt, kad botas įkeltų, ar ne? Ai, nežinau, ką čia. Gal nebandysiu. Kaip pakelt? Ai, pala. Pala, aš tipo sukioju. Nežinau, kaip valdyti jį. A, čia su pele. Interesting. Very interesting. Palauk. Gerai. Aš nežinau, ką aš darau. Palauk. Reikia pakelt, reikia nuleist, taip, va šitaip, va. Oh my god, čia kaip struggle. Yes, we did it! Yes. Kaip galėjau ant traktoriaus nusipirkti tokį adapterį. A, sėkla. Dėsim sėklą. Op. Neatsisoka vairas pats, tai labai keista. Tik klaviatūra, pala, taip va, ne, po to leidžiam. Va šitaip ir, na, tipo gerai yra. Nice. Truputį ne į temą, bet ieškau biudžetinės pelės, apsistojau ties Patriot ir Arrival 3. Aš nieko nežinau apie Patriot pelės, bet stilsirės pelės visai geros. Na, žiūrėk, kuri patogesnė tavo atrodo. Painesnė. Visos pelės dabar gana geros. Aš matai, su SteelSeries Rival 100 sėdžiau 5 metai 6, tai... Nesiskundžiu. Tai kol kas patenkintas SteelSeries pelytė. Gerai, dabar imam šitos.
Čia dar... Tikiai priekį įkraut. Galėjau įskleis galą, ne va šitą va. Jaučiu ir galėjau įvažiuot. Bet nugi, kaip ten būna, žinai, viskas gerai. Kap dabar pritvirtinti. Pala, belt. Uba. Yeah, boy. Galėčiau biškį pastumt, žinai, su rankom, su kojom. Truputį palygint. Vo, būčiau įvažiavęs ir įkrovęs. Valo, dar tie šonai įsiskleidžia. Ne, man atrodo. Galėtų pasikelt, kad kraštai būtų, bet ne, nereikia, nesvarbu. Na, kažkaip čia neturim labai daug, tai tilps. Pam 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 pam. Oi. Pala. Nuleisk, taip. Fuck tie rat. Tik čia. O. Pagavau. Oiš. Come to papa. Įsijung švyturėlius. Kaip? Ne, šitau ne. Oh my gosh, aš taip džek, taip šudinai sutėjau. Ne, iš tos pusės paėmė paletę. žinai. Svarbu paėmiu. O, reikia šitą biškį nustumt. Ai, kur metai? Oi, tai iškris. Oh shit. Nelys. Gerai, imam kitą. Taip prastai čia blemba. Su klaviatūra taip šudina vairuot. Nes tipo užsuki ratą ir jis sustovi užsuktas, jisai neatsisuka. Jis turi reguliuot va pats. Jisai vos suka tą ratą, žiūrėk, plėtai. Gal su vairu reikės kitą. Jis kai važiuoja va, atsisukinėja. Nieko čia nematau va, apšit čia iš priekį. Kaip išbadamu iš priekio pakraut, aš nieko nematau. Palauk. Ai, čia dar va galima suskleist. Okay. Oba. Nice. Kiek jau darai laivą? Taigi tu buvai pradžioj. Dvi valandas streamenu. Atrodo, dar nieko nepasidariau per dvi valandas, tik pradėjau žaisti, what the fuck. Ei! Fuck, dude. Oh my god. Davai, susidrauk atgal. Oh my god, čia taip riskiai atrodo virsi.
kurmi tas valdžiai. Aš noriu iš kitos pusės reik pakraut. Šiaip reikėjo įvažiuoti tiesiog ir į galą tenais pakraut. Ne, aš plemba vis tiek. Paskutinės tai jau taip įkraus. Ah, gerai, bus. Vos įstenėjau. Ah, neverakin. Reik pasisamdyti kokį vergą, kad man paklaudinėtų. Negaliu aš taip gyvent. Negaliu. Fuck it. Per sunku yra. Susiveržė. Gal nepabirs. Kiek vertini savo PC? Vertinu... pupų PC iš 10. Gerai, dabar... pakeliam. Ir gazui. A, dar iškraut reikės. Nu, to kurime. Nu, realybė iš lieto varai, tai ten realybė kitaip, žinai, biški. Patogiau negu čia. Čia tai akceleratoriaus nelabai galiu valdyti, vairą neturiu dabar. Ir nifiga nematau aš iš to first person'o čia nais kažkur. Čia labai kamera toli pažiūrėjo, atvok sėdžiu. Aprašyme visi spekai yra. Jeigu įdomu, tai yra aprašyme. Važiuojamės į fermą. Ui, blemba, vos avarijos nepadariau. Nereiks tiesiog privažiuoju ir pilį. Ai, nu jo, realiai, viskas gerai gyvenimas grūsus. Paliksiu aš tada tą priekabą. Tu na... dude. Bre. Ar apsimoka pirkt? Jeigu žaisi, tai apsimoka, jeigu nežaisi, tai turbūt ne. Aš negaliu pasakyti, aš niekad ant konsolės nežaidžiau to farmingo. Captain Experience. Reikia su joystiku gal žaist, gal su joystiku geriau. Bet vaikščiat nervos. Reikia kažkur padėti šitą kultivatorių. Aš norėjau patraukti. Nežinau kur jį palikti. Bet jisai man nesmaišytų, žinai. Aloha, džiaibė. Gerai. Tai gerai. Dabar man reikia įsiaiškinti vieną dalyką. Su joysticku patogiau? Gal aš turiu joysticką, galiu prisiu. Tipo. Nu jos kaip traktorius su joysticku valdus. Dabar pirmą reikia patrešt, ar pirmą pasodint, tada trešt. Neveikia joystickas. Manau, nenustatytas valdymas. Ką aš padariau? Man to kontrolai nenustatyti. Tai va, tai vardaud. Galėtų automatiškai aptikt, kad aš joysticką prisijungiu. Nieko dabar nežaisim su joysticku tada. Gal kai vairą prisijungsiu, nes pradžiai man rašė žaidime, tipo aptiko joysticką ir... sodinti, sako, pirmiausia reikia. Čia mano sodinimo aparatus, ane? Po to pesisitai ir po to trešt. Aš kažkaip ten porą kartų pravarydavau, atsimenu.
kažkai eilės tvarka, aš ten variau. Džeko petėlės įsiskleidė. Gerai, select seed. Galiu žolę augint, nice. Tai va. Nice, aš jau milijonę minusą esu. Let's go. Tai dar tik vieną traktorių turi? Turiu du traktorius. Ką labiausiai apsimoka auginti, aš noriu kainų pažiūrėti. Reikėtų gal dar kontraktų pabinti. Kur kainos surašytos? Ai, dar va metų laikai. Šiaip dabar geras metas link rudens javus auginti. Labai ne. Tai tu be svorio prieki, be? Neužtenka mano svorio? Šitai visada saugo, matau. Harvest season, planting season. Tai aš jeigu biškį anksčiau paauginsiu. O tai jie auks tada ilgai? Pinigėlis yra paspausk. Tai tik mano biudžetas. Aš nematau, kas, kur ką parduot kainas. Ai, čia va? Ne, nėra. I have no idea. Ai, va kainas. Va, man atrodo. Tai factory super, kai reikia parduot man dar out, tai varysim, priduosim. Ir, ką žinau, jaučiu javus, tada auginam ir tiek. O pirmiausia, pabandom. Ką bus, tai bus, matau 800. Nežinau, kaip vėliau bus kainos. Nu ką, pripildėm. Galim varyt sodint, I guess. Ar turėtų užtekti čia, nais, oi blemba. Aš jau čia tada paliksiu, kad aš pirmą čia vieną liniją prasodinsiu, pažiūrės kaip veikia ir tada paliksiu vergą, kad sodintų. Yra įjungt, nuleist. Ir tada mes įjungt. Power Harrow, ką reiškia Power Harrow? Iš čia nieko man atrodo nesodina. Load open cover lift. Kaip sodint? Ne B? Nežinau kaip tai veikia, kaip naudoti šitomis technologijomis. Unload. Unload tai I? Bet ne, pala, dar išpilsiu aš po to viską. Ką reiškia Power Harrow? Jisai tik gazą užkelia. Ai, jisai jungia. Ai, what the... O kas čia per aparatas? Čia gal jisai tipo area? Kultivu? What? Ai jo, pasirinkti reikia kitą. Čia du aparatai kažkokie. Interesting. Negaliu sodint dabar. Čia ne vaisius, čia fuck. Negaliu sodint šį mėnesį. O tai gal prašiau galėtų tiesiog užaugt, neleidžia sodint. Tai man tada reiškas reikia būtinai. Reikia būtinai kalendorium, tipo, žiūrėtis.
Ką dėvit? Tai aš galiu tada kanolą augint kažkokį. Man reikia palaukti dar rugsėjo. Aš galiu iki rugsėjo prakimarint. Man tai kas. Iki rugsėjo ir tada galėsiu pasodint, nes aš jau prisikroviau tų sėklų. Kaip laiką prasukt? Galiu pramiegoti iki rugsėjo. Pratinginiauti iki rugsėjo, galiu. Nebėra laiko kada užaugt. Harvest season, tai geltonas, bet čia bus, matai, bus planting season. Šiandien bus rugsėjai. Tai rugsėjai pasisodinu. Ir tada niekados aš jo... Ai ne, tada man reikės vasarą nuimt derlių. Taip ilgai auks, aš tiek negyvensiu. O Jėzus, kaip ilgai. Tai man čia... Čia dar tik nei diena nepraėjo, čia man visą mėnesį laukti reikės. Ką? Šitą laiką prasukt. Pause game. Timescale 5x. I see. Periodic. Žolės. Šis ką galima išjungt arba jungt. Automatic engine start, fuel usage normal, dar degalų reikės užpilinėti, jėzus. Seasonal grow, turn on calendar, this season we didn't plan, only possible when the crops can reach maturity. Padidik laiką, o 7 sumažint laiką. Aha, mat kaip. Aiši, 120. Ir čia tik minutės eina. Ojei. Pasidariau 120, bet vis tiek pakankamai lietai eina. Čia aš taip mėnesių neprasuksiu. Debesis, man matau, kad greitai sukasi. Tai aš realiai galiu varyt... Kada nusiskusi savo pieninius. Čia tau pieniniai? Va. Sakau, tie vaikai pavydė, nes pas jos neauga. Pasiai, kad mėnesis praeitų per vieną dieną. Tai čia gal ir praeis? Čia gal viena diena ir yra mėnesis? I don't even know. Šiandien priekabą pasimt. Temą su temu. Šiaip turėčiau turėti namuose lovą. Sako pieninis. Kaip jums vaikai atrodo barzda atsiranda, tipo per vieną dieną užauga, atsisponino pilną barzdą. Nesiskusiu, va porą mėnesių, tai ir bus jau barzdonas. Pirma, turi turėti savo namą, tik jame gali laiką praskipint. Čia reikia man namą nusipirkti, neturiu kur miegot. Įjung šviesas. Gerai. Varysim mes parduot dalykus.
Kai nuvažiuosim iki namų. Reikės mapę pažiūrėt, kur ten brangiausiai superka. Mano... Kuš ten tokį buvo, pamiršau. Jau vat sakiau, pamiršiu ir pamiršau, ką tas out reiškia. August. Dienų nerašo, tai jaučiu čia viena diena, vienas mėnesis, aš taip galvoju. Mano logika tokia. Unload here. Start filling. Bro, tik tiek? O, blemba, lyja. Uždaryk. Prilis čia man. O, šudas. Šudas. O, jau september. Stabdom laiką. Jo, čia viena diena, vienas mėnesis. Kaip sakė dabar, kas paus, kad sustabdyt? 8-7. Reikia man namą pasistatyti, aš neturiu kur miegot. Jau rugsėjas hebra, laiksi mokyklą. Susipirko sasvinius. Už valkalėlius, kuprinytės. Aha. Aš dabar noriu, man smegenys pafrysino, ko aš atėjau. Fuck. A, namo aš noriu. Namo. Taip. Namo norėjau, va. Atsigerk kavikės, namo nusipirk. Šimtas pemštukių namas kainuoja. Bra. Bra. Oh my god, kur man tą namą pastatyt? Are you shitting me? Overlaps with other objects. Fuck you! Va čia pastatysiu, nieko čia vis tiek pravažiuot nereikės. Reik čia medžius iškirst. Ne, kūnam pasistatyt man. Va, koks expensive namas. Aš norėčiau kažkur čia, arba va čia. Dabar niekur. Čia ne mano žemė. Bet galiu nusipirkti šitą žemę ir tada galės pasistatyt namą. Žiūrėk, kad on lauko nebūtų, stengiuosi. Nelabai kur čia telpa. Nebent va čia va. Bet čia prie lauko labai nepatogu, nes po to man bus apsisukinėt su kombainu šūdina. Perkam, karočiai, varysim kirs medžių, perkam družbą. Nėra kur namo pasistatyt. Bet čia vidury tai nestatysiu. Šiaip galiu čia pasistatyt. Reikia patraukti šitus visokius šlamštą. Akmenis reikia su... Galiu išpilti akmenis, tada jis sparduosiu. Pažiūrėsiu, ar galiu load akmenis. Jaučiu, galiu va čia, ne? Vos avarijos nebuvo. Oi, buvo avarija. Oi. Ojets.
Unload here, nelabai čia aš pataikiau. Palauk. Apsisuksiu. Kaip tas švyturėlis man įjungtas, aš nežinau. Sorry. Nieko čia nėra, negyvos dvasios, čia viena mašina per dieną pravažiuoja. Kas ta policija iš viso? Oba, ba, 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 ba. Ei, valdai, dėkui už du svarelis eikas. Kada euro trakas? Lamba išleido naujo furą, reikės gal kada pažaist, bet aš tai žrivais nespėjau, tai net nežinau. Negaliu nieko prižadėti. Gal šį mėnesį pažaisiu. Jeigu viską suspėsiu, bet tiek žaidimų. Gerai. Išpilt kaip dabar. O tai jis pro šoną išpila ar kaip čia? Turn on picker, o tai čia nėra mygtuko išpilt. Man atrodo, čia nelabai išpilt galiu. O dabar leidžiam loadint. Tai farmingas ramiai, gražiai, normaliai. Normaliai yra čia farmings, ką farmings. Aiškinos, kaip čia viskas veikia. Čia neis, jau supratau, kad neis. Ką padarys? Negaliu sumaišyti krūtų su akmenais. Čia kepykla? Wow. Galėtų būt mažesnis namas, man nereik tokio namo pramiegot, man šedą kokį pastatyt. Aš galvoju, va čia va reikia, matai, va čia va telpa. Va. Oi, kur me pastačiau. Dar gerai bus. Galiu pakeisti vietą, perstatyti. Demolish. A, jau pastačiau, tai pastačiau. Einam, pramiegosim iki vakaro. Norėjau biš pasukiot, bet pastačiau damą. Na ir gerai yra, va. Netrukdysi, baisi. Va, bakužė mano. Kuriai jau pinigų neturiu. Sleep. Atsikel, 8 ryto, davai. Galėtų gaidysti, kakariku. Bet gaidu dar gaidžio neturiu. Nu ką? Ui, pikdžolės priaugo, čia gal negerai. Nieko pesticidų papus. Ir jau čia reikia nuiminėt, eik to sau. Gerai, viskusia, baisi, mums reiks darbus. Sustabdom gal laiką mes, kad jis labai nejudėtų, piški. Mes turim darbelių. Dabar galėsim siderį jungt. Ir galim sodinti, yeah boy. Gerai, vergą paliekam, kad sodintų. Really nice. O, sodina, labai gerai. Pam pam pam, blocked by object. Nemelok tu ten man. Tu tik man nemelok. Reikia va šitus vaderlius naiminėt. Nice. Ir čia ir pupas užauga, ne mano? Toj beams čia dar turėjau. Ai, ne dar auga. Dude. Jau visko nuiminėt reikia. Oi. Atsiprasau, nepratelpu čia niekur. Au, reikia gražiau sustatyti čia viską. Nu ką. Darbas prasėda, reik nuim derlių. Ei, unkiam. Ir... Dirbam. Čia veikia, ne? O, veikia. Let's go.
Man patinka nuiminė derlių. Geriausias. Geriausias dalykas. Nuimt, parduot, išleis pinigus. Užsodint. Vėl nuimt, parduot, vėl išleis pinigus. Kornams reikia kito angalio? Ne. Aš nežinau kornai, aš neturiu kornų. Čia... kaip vadina spalva, nežinau, čia out ar... Čia apsisuk džiauriai annoying. Effect. Taip, na praeisiu. O čia apsisuksiu. O, kaip žaidimas nepatenkintas kažko. Iškai pipiesas dropina. Let's go, let's go. Šiaip negerai, kad aš taip abu šonus nuvariau, nes per vidurį man po to linija tokia maža liks. Whatever. Svarbiausia, kad nuims, nesutryps. Čia ne kukurūzai. Neatsimenu, kaip sakėt, vadinasi čia šitas lietuviškai. Nice. Nu, jau kaip dirba. O va. Easy peasy lemon squeezy. Gerai, nu va, dar du praeit kartus ir viskas. Avižos, va, avižos. That makes sense. Čia visai nemažai, žiūrėk, jau gavosi čia. Biškai didesnis laukas negu va tas. Tau sodina. Jis sodina tenais? Jisai atrodo nejuta. A, vėl jis nejuta. No field found. No field found. Kaip supras no field found? Ant ko tu dabar stovi? Brr. Tipo pikžalės gal negerai? Pala. Oi. Kaip nuleis dabar? Kaip naudot šito aparato? Pala, jis ne, jis nenuleistas. Pala. Tai kur nuleist? Kaip nuleist? Ai va. Fuck that. A, viskas gerai, jo. Durnas botas. Nenori net man dirbt. Čia juos reikia už rankutės laikyt, kad jie dirbtų, prižiūrėt. Aš nesuprantu, jie ten patys nesugeba vipšį. Gal galėjo geriau patobulinkas. Jau mano kavikė baigęs. Aš durnelis kavą geriu, vidurnaktį. Ir tu tik pamatai mano laukų per... Aš tau duosiu! Varyk!
Pamanai nedirbti, tai išvešiu aš tave. Bus tau. Negausi valgyti šiandien, viskas. O aš darau savo darbų dirbu, va, o va. Smagesnį biškį. Man patinka vas iš to nuiminės aparatų didelį. Visur tuos javus užauginsim, po to perėsim gal prie kažko smagesnio, geresnio. Reikės jaučiu pasistatyti gal kokią kepyklą, pažiūrėsim ko reikia kad keptis, bet jaučiu ten reikės vištų, karvių, visokių augintis, gyvulių, kad kiaušinių pieno gauti. Kiek šitas žaidimas nuo 1 iki 10? Aš nežinau. Aš žaidžiu tik 2 valandas. I have no idea. Reikia pražaist kokį 50 valandų, kad galėčiau įvertinti jau kažkiek. Pramot žaist, žinai, pirmiausia reikėtų. Nes dabar tai mano nuomonė yra bereikšmė. Kol kas žaidimas atrodo normaliai, veikia. Už 19 metų atrodo daug geresnis, patobulėjo biški. Nesijaučia kaip downgrade'as bent jau. Gerai, dabar šitus visus nuėmėm. Tai čia galėsim žemę išdirbti. Galiu kitą traktorių įdarbinti iš karto. Va, šitą va. Paimsiu tą plūgą. Pasamdysiu darbuotoją. Param, pam, pararam, pam. Kur me pastačiau kreivai. Ai, ne kreivai pastačiau, aš pats kreivas. Biškai game'as staterina, tai manau galėtų sutvarkyti tikrai, arba aš galėčiau grafiką susimažinti tikrai. Bet kadangi nėra daug grafikų, reikia man atrodo išėti gal į main menu. Tai aš šiandien aukščiausių grafikų man nustatyto, tai aš žaidžiu. Kartais taip palagina, pastaterina. Nieko baisaus, čia ne FPS žaidimo, žinai, čia... Keista, kad jis lauko, ne... Kur tu ten važinėjai po laukus mano? Jam apsisukti reikia kilometro, bram. Gerai. How to lower? Where? Va, pastačiau. Tikėkimės dirbs. Šaudu. Viškai FPS'as dropina, kai va šitį traktorį pradeda dirbti. Šiaip jaučiu, kad man akis skauda. Reikėtų pasimažinti iki high, gal medium nustatymų, kad FPS'as biškai stabilesnis būtų. Aš nežinau, kaip čia. Gal yra kokie optimized settingai. Gal aš per daug čia užsikėlis visko on maxo, čia gal ne, man nereikalinga, taip. Išpilam šitos tada. Arba realiai galim tiesiai priekabą išpilt, ne? Ai, neturiu traktoriaus, kad nuvešiu. Kurme. Abu du dirba. Nors man atrodo, tas traktorius vėl šūdą malo. Vėl jisai neranda lauko. Aš tau nerasiu lauko. Kas jam yra ant šito kampo, jisai pasigliūčina. Bra, dirbk, prašau, ačiū. O? Nu, bišk praleidai, jie. Bišk, tu ramink, bišk. Davai, biškutėlį, tu... Oi, blėba, ką aš čia pridariau dabar. Nelabai šia nori dirbti. O? Kokį mane turi iš pigesnių. A, gali kaip mano pažiūrėti realiai. Nežinau, kiek jis gal porą šimtų eurų kainuoja. Žiūrint, ko tu nori iš pigesnių. Ar tu nori tipo tiesiog kaip antro monitoriaus, šiam hercu, ar tu nori šimto kiem keturių. Ar nori Full HD, ar nori 14 KMP monitoriaus, ar 4K.
Aišku, papigiai, tai jau čia nebus nei 4K, nei 14KMP. Šitas monitoris realiai mano visai gera kaina. Porą šimtų kainuoja. Man atrodo, gal mažiau mokėjau. O gal net daugiau, neatsimenu, bet... Tokia kaina atrodo pritikūt. Dabar gal yra geresnių monitorų, aš pasižiūrėčiau. Tiesiog internetu kurant. Ai, dar reikės akmenis išimti. Vardos, reikia baidyklę kokią pastatyti. Kiek 4K monitorius kainuoja? Įvairiai, žiūrint kokio tu monitoriaus nori. Ar su daug hercų, ar su mažai hercų, ar IPS, ar... Ar VA panel, ar TN, nežinau, ar tokių dar būna 4K. Koks tavo monikas? Aprašyme yra linkas. Reikia daugiau traktorių. Man dar dviejų per mažą, reikia trijų keturių. Aš sėdžiu be traktoriaus, nežinau, kas daryt man. Davai, einam, išpilsim šitą kombainą. Po to dar užauks, va ten reikės nuiminėti. O pala, kas čia auga? Soybeans, ne? Ir kada mes to soybeans galėsim nuimti kalendorių, ką pasižiūrim? Soybeans, soybeans. Kitą mėnesį, fuck. Ok, supratau. Tai aš supratau. Už 300 eurų 4K įmanoma nuspirkti? Jau čia nežinau. 4K? Neįsivaizduoju. Turbūt, kad ne. Arba labai prasta. Nes jei Full HD monitorai daugiau hercų kainuoja... Jau kažkur porą šimtų. Tai 14KMP dar jau čia kainuos, kiek jau nuo kokių 3-500. 4K dar biškai brangiau, bet aš nežiūrėjau, niekad man nereikėjo. 4K monitoriaus man dar nereikės kokių 20 metų, 20. Aš jeigu pereičiau geresnį monitorių, tai imčiau gal 14KMP maksimum. Bet šiaip man kol kas Full HD užtenka, bet 14KMP dabar jaučiu populiariausias variantas, jei turi galingą vaizdo plokštę, galingą kompą. Jeigu neturi galingo kompo, tai net nežiūrėk. Kuris tavo pagrindinis LG ar AOC? AOC? LG tai šitas senukas, bet jis čia tu žiūrėčia visai gerai. Mano senas monitorius prieš tai. Nu, konsoliai tai jo, nereikia ten daug hercų. Bet Xbox'ui visai gerai, kad palaikytų monitorius VRR, Adaptive Sync. Nes Xbox'as palaiko, tipo, tą FreeSync, ar kaip jis vadinasi, Adaptive Sync. Variable Refresh Rate. Va, kažkokia gerklė... Taip, degina gerklę kažkas. Jūs man gerti visokius. Jo, va, šitą dalyvau išpilti, davai varam. Aš kai šneku, aš nieko nedarau, sorry. Bet 4PM normali kaina, už 4K monitorius. Nesidomėjau, tai nežinau aš tų kainų, sorry. Man niekad nereikėjo. Išsitraukiam šitų ir išpilam. Atsipilsim į priekabą. Va, eina, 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 eina. Jau šitas išdirbtas laukas, reikės uždėti, kad akmenys išrinkinėtų. Visai nemažai mes išdžiu. Reiks palauk dar vabinėsiuką ir galėsim tą dar nuimti. Liuką ir visur jau pas mane auks tada. Nes aš dabar visur čia skirtingi auga, tai skirtingais mėnesiais jos nuiminėti reikia, po to kai viską tą patį auginsiu, tai tą patį mėnesį nuimsiu. Dar čia šiltnamius reikės darytis, kad žiemą auktų kažkas. Ką geriau tu pasiūlytumim Samsung Monica ar AOC? Man tai nieko nesako tos firmos. Priklauso nuo modelio. Ir AOC yra šūdo prigaminę, ir Samsungas yra šūdo prigaminęs, tai reikia žiūrėti pagal modelį. Bet dabar kainos PS5 1K kainuoja
Xbox 800. Xbox 800 kainuoja. Vaita. Sakai. Xbox Series X. Kas toks brangus? 700 kainuoja. Turi tiek expensive. Ne, 700 kainuoja Series X. O Series S kainuoja 300. Series S šiaip yra žiauriai geras dealas. Dar gali kokį naudotą rast už 278. Iš viso varkė tasai Series S. Jeigu turi kokį levešnį televizorių, monitorių, full HD, tai pilnai užtektų. Bet jo, jo. PlayStation'as brankesnis, nes jisai populiaresnis, jį daugiau kas perka. Stirnaičių yra, pagausiu. Ai, pagausiu, namo parsinešiu, žižė, pavysiu. Let's go! Ai, blemba, žižė. I'm faster than you, I'm faster. Je. Pavijau, paim. Oi, pagausiu. Kaina ne dėl to, kad jis geresnis, kaina dėl to, kad jis labiau perkamas. Jų mažiau yra. Bet matau, Xbox irgi kaina per didelė. Tai, jo. Radės baus Series S už 100 eurų. Kas čia nusišnekiu už 100 eurų? Kas parduotų už 100 eurų? Čia nebent su defektu gal. Nes už 100 eurų aš pats pasiimčiau dabar. Dabar pat. Pasistatyčiau savo salonę ir man gerai būtų. Pažaiščiau kokius Xbox 3M žaidimus. Žiauri gerai būtų. 100 eurų, tai čia. Oi. Jau už 300 ten geras dievas. Xbox'as geriau, jeigu pavyzdžiui PC neturi, tai Xbox'ą pasiėmė, Game Pass'ą pasiėmė ir loši žaidimų savo easy. Mačiau PlayStation'as irgi žada kažką panašaus į Game Pass'ą išleist. Kažkai ten lykai buvo. I'm not so sure, bet manau Sony irgi kažką panašaus darys. Tikiuosi. Kas ten obolį nuskyniau? A, ne, ten kamolys. O, jėtau. Taip, čia. Ova. Surenkam. Be defektų visas naujas senukas pardavinėja. What the fuck? Kažkas papigiai konsolę tada gavo. Arba gal tu ten One S'ą kokį radai, nes One S'as pigiau. Bet Series S tai keista, už 100 eurų čia. Durna kaina čia, be pigiai. Iš karto nupirktų ir parduotų brangiau. Galime skit easy 100 eurų pasidaryti. Net daugiau gal biškai. Tiesiog nupirkęs ir perpardavęs. Gerai, čia susodinta tipo. Tai dabar man čia reikia akmenys išrinkti čia nais. Oi. Gerai, tegu renku tos akmenys, tada šitus gatavas. Jeigu kas turit, pavyzdžiui, Xbox One ir norit upgrade'intis, tai tikrai rekomenduočiau Xbox Series S pasimt. Parduokit tą Xbox'ą už 100 eurų, nuspirkit Series S ir turėsit už 200 eurų daug geresnę konsolę. Ypač dabartiniu laikotarpiu 300 už tokią žaidimų konsolę, šiaip žiauri geras dealas. Nes Xbox Series X overpriced, PlayStation'as irgi belenkaip overpriced. A, geras dealas.
Matau, tik tai Xbox ir SS kainos neįtakavo, nes jų daugiau yra, man atrodo, prigaminta. Nes Xbox ir SS juodai penktadienį buvo perkamiausia konsolė, o čia. Aplenkė PlayStation 5 ir Series X. Nes jų tiesiog yra daugiau įsigyti ir jie pigesni, tai. Arba gali nusipirk laikinai, kol nusipirksi geresnę konsolę. Gerai, tai čia dabar akmenis nurinkinėja, ne? Tenais galėčiau pradėti sodint, bet bijau, kad pasivys po to. Gal kol kas paliksiu va čia va. Užsodinsiu ir tada varysiu priduot. Džiūrėk, mes apsisukinėjom. Kažkaip įdomiai tie botai apsisukinėja čianais. Aš bijau jį paleis čianais dabar sodint, nes jis 100% kad susitvurtų. Labai sunku su to aparato apsisukinėt, matau, botas irgi suka. Kiek dar sėklos turim, pasėklint žemelę reikia. Davai, pažiūrėm, kaip jis įsieklių žemelę. Dabar su tuo dar susitur, šianais akmenis naiminėja. Su vairo? Aišku, eina su vairo farmingą lošt. 19 lošiau, tai ir šito turbūt eina. Nebandžiau, bet turėt. Šitas kol apsisuka, tai šitas blembas spėjo viską susodinti. Tai pirmyn atvažiuoja ir po to atgal dabar pavažiuos. Nepabandot susidurt. Nebandot. O, ne, žiūrėjau. Ir kas kontroliuojama. Čia dabar auga. Ai, reikės varyti dar papurkštą, ne? Reikia nuo žolių papurkšt. O pirmiausia, reikia pesticidą purkšt ar patrešt. Kaip čia dabar reikia mum daryt? Man gerklę karkutena, blemba. Nežinau, rūkštį sukilo. Kiek valandų viskas, hebra, negaliu, baisu, ylę, gasą, ylę, minus 7 laukia, oi, salta. Oi, kaip salta, negaliu, oi, dabar avarija bus, ooo. Susitiko du draugai. Oi, kaip negerai. Manau, jie čia nedirbs. Tai pirmiausia, jau čia mes tada paliekam. Pirmiausia, leidžiam mes jiem akmenis išrink, po to galėsit užsėklint. Manau, tai padarom. Op, papa. Nu va. Abudu jie čia nedirbs, reikia pirmą. Reikia geresnio akmenų išrinkėjo. Ambas tais akmenim dar padarė čia na žaidime feature naują. Akmenų pridėjo į daržą. O, galim uždaryt. A, kuo čia? Oba. O, į namą mes negalime eit, nes praeitoj daly galėdavom. Šta kažkap nelabai. Nelabai. Žiūrėk, klaustukas pasitraukė. Slip. Ne, pala. Negalim? Įeit? Downgrade'as šitas žaidimas. Grinai, fuck it, ten nuotrauką įdėta. Viskas, fake.
paveiksliukas prie lango priklijuotas tipo namai. Oh my god. Da, aš dar sumokėjau už tą namą, kiek 150 štukių. Paveiksliukas. Oh my god, čia skemas. Skemino mane. O, tu dieve brangus. Nuspirkau nekilnojamą turtą, nu. Aišku, per dieną pastatė, tai ko čia tikėtis? Bet aš noriu į vidų įeit, pavyzdžiui, aš 19 farmingę, tai į vidų galėdavau įeit, ten visko būdavo. Žiūrėk čia, blemba. Net įeit negali į savo namą. Bra. Fucking Forzai turi daugiau details pastatuose. Grinai čia kaip per Forza Horizon vidui paveiksliukai namuose. Bet ten fucking ten racing game'as, tenais negali išlipt. Tenais vienas namas ir to interjero nepadarė. Kaip čia dabar suprast? Bent jau va gali pavaikščiot po šitą. Gaila per storas biški nepratelpu. Patrauk kopetėlę. O, jėtau. Skemino mane. Nusipirkau va. Po update'o bus. Ką tie bet. Tai bent galėjau palikti čia tas pats namas, galės nusit praeitos dalies palikti. Kaip aš į namą įeit, ne, kur aš gyvensiu. Tai man tvartė gyvent reikia va čia. Va blemba. Ant kėdų ten taburėtkės gyvensi. Čia bent vidai kažkas yra. Va, mano lova. Supratau žaidimas, suprat, pastrigau dabar, dabar išeit negali, na, aišku, negali išeit, tai taip, tai manęs išleiskit nuo hamakų, tai aš nebenoriu, viskas, atsitūpk, išeit, bra, come on, fucking, paleisk mane, aš piktas, va, kiberą mėsiu, bo, man koks aš piktas, viską mėtau, o jėtau, oi. Kažkas man taip kutėna gerklą, aš negaliu. Namų virš valandas dar nenaudoja, tai refund. No refunds, viskas turiu, tai turiu. Dirba mano akmenys išrinkinėja. Antanas. Antana! Ir realiai, kol jis akmenys išrinkinė, aš galiu varyt priduotą, ne? A, ne. Aš tikrai galiu. Ko aš negaliu? Palikčiau va šitą paruoštą. Na, eisim į firmą, nuvešim, parduosim. Ai, mes dar šitų nepardavėm. Eik tu sau. Aš galvau, kad mes pardavėm. Mes nepardavėm. Tai kur man dabar parduot? Tai kur man dabar tave parduot? Ei. Pala, ką mes čia turim? Auta, ne? Jo, čia auta. Okei, okay, tai man reikia varyti Gold Rest Valley kažkokį. A, mat kaip. Kur tai yra? Tu negali? Oh my god. Oh my god! Tai čia spaudinėtų visko reikia. Bra. Kur tas valley? Aš kavos prigėriau, bet atrodo to užmiksiu, bro. Kur? Tokios vietos šitam žemėlapį nėra. Arba aš nematau. Gali atrodyti pavadinimus. Visų.
pavadinimus. Aš kokį vieną praleisiu. Pala, aš noriu parduot auto, ne? Ai, ne, čia laukai. Grout. Soil compost, hot spots. Pažymėk ant pardavėjai yra tak. A, jau čia jo, pala, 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 pala. Aha, aha. Tai čia traukiny? Man sakė traukiny nepardavinėt. Are you sure about that? Ar tikrai negaliu? Nes dabar bijau. Bet čia viskas traukinyti. Nu parduos traukinį. Yra kaip yra. Man reikia tą field of view pasitvarkėt. Jau to leist reguliuoti šiandien. Sukam, ai čia negalim sukt. Reikėtų fūros, blemba, vat. Gaila, kad bomžas esu. Būtų greičiau. Sukam. Traukinys išvažiavo, babkių nėra. Aš vis tiek pabandysiu. Kuo eik tu čia laši versus? Jo. Aš pa nesuprantu, kodėl man taip. Taip pat zoominta baisiai. Čia panašiai kaip ir personu, va taip va važiuot. Čia va. Same. Net variklio negirdžiu taip toli. Distraktorius. Kaip žirafa jau sėdi. Seiva pasidaryt. Gera mintis prieš pardavimą. Gerai, kad sustojau. Kur čia tada važiuot man? Kaip man ten patekt? What the f... Čia su traukiniu reikia. Bruh. Kam aš čia važiavau? Ne, pirksiu aš jok traukinio, nesinomuosiu, baigtų joks. Baigtų čia man dabar meluot. O tai, galiu markete parduotų, tai.
Tai un tag this i tag this. Where is this? Kur? Na gerai, važiuojam. Kelionė dar nebaigt po tilt. Po tilt. Važiuojam, ten jau tikrai galėsim priduot. Aš daugiau degalų sudeginsiu, negu gausiu iš to pardavimo. Blemba. Fucking šitie ūkininkai, fucking su savo fucking traukiniais, fucking nekenčiu, fucking... Važiuojam per tiltą, mes chuliganai. Aš tikiuos, kad užtrauks mano traktorius į kalną, ne, bandyk neužtraukt. Kuri krenta įtartinai greitis čia man. Norėčiau BMG karočią lenktynių varyt. Oh my god. Reikės pažaist BMG. BMNG. BMG. BMG. Bet reikia ir fermą prižiūrėt. Va, tiesiai tenais. Aš varau tiesiai. Nežinau. Bus kelias, ne bus kelias. Tu rasi. Let's go. Wee! Žia, šiorkatinam ir atvažiavom, let's go. O ką, atvežėm jum žirnių kažkokų čianais? Avižų? Start overloading. Unloading gal? Overloading. Oba. Ei, gaunam pinigų. 3,500 gavom. Let's go. Pagaliau kažką užsidirbom. Netikė minus einam. Dabar žmogų pervažiuos. Nenoriu patikrinti, ar eina į pervažiuot arba ne pervažiuot ten. Gerai, dabar reikia namo grįžti, nežinau kur mano namai. Legit. Menu nemai vyrėda čia. Ir man reikia važiuot čia, tada čia. Galėjo būti navigacija. Supratau, važiuoju. Nu, kaip jiems hebrėti šitas farmingas, sakot. Dar pažaist? Dar pafarmint? Kur tu važiuoji, blemba? Aš tą klaviatūrą negaliu, nemoku vairuoti. Aš taip seniai nežaidžiu su klaviatūra, nieko. Man darbuotojas vėl dėl kažko verkšlenu. Suk! Man ta klaviatūra nesąmonė. Aš ten važiuoju? Yeah, let's go. Mokėkis vairuotis klaviatūrą, bliau. Let's go! Pinigą pasidariau. Kažko man tą gerklę, kur ten, nežinau, kažkas bet mes darė. Rūkštys sukilo, kažkokios rūkštys. Nemalon, tik tai aprašininku ir iš karto. Kabina, viskas. Nežinau, kam čia bus. Nežinau. Promilės matos akys. Baik. Baik, kokius.
Baik čia meluot. Per gėrimas šiandien, kažkokia kola. O, supermarketas reikėtų užsukt gal kada. Galėsiu priduot supermarketui kokių morkų prie augiant šiltnamį. Reikės kitam streame šiltnamius pabandyti čia pasidaryti. Reikės nuspirti kokią vietą ir pristatyti šiltnamių. Šiaip galim dar parduotą, ne vieną, dar turime šį. Open the cover. Unload here. Ne, ne unload here. O kap tada čia man pala? Tip side. Oho. Oi, neprivažiavau gal tinkamai pala. Fok, fok. Fokin. O. Start filling. Ab. Cover. Uždarom. Vienas gyveni. Dabar ne. Ne vienas. Taip nurinkai akmenis ar nenurinkai akmenis? Kas tau trukdo čia apvažiuoti, aš nesuprantu. O tu čia putojas, čia viskas nurinkta, viskas gerai. Galim tai palikti ramybei. Ojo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 j
Ką, džiugai, nori ateit pas mane apsigyventi dabar? Ko čia tokį tartinį klausimą? Tu čia... Tik esiniesi mano turtą? Dabar galim padaryti, kad jisai sodintų. Akmenis nurinko. Galės sodinti. Po to dar reikės patręšti šiandien. Dabar aš šiandien norėsiu dar trešti. Per daug darbo. Aš pavargau viskas. Too much work. Tas kalnelis, blem, matėt? Nužudys mane. Ne, nu žiūrėk tu mane. O, let's go, dabar varom parduosim. Kur galim šitą parduot? Aišku. Ką mes čia supylėm? Šitą? Pala, jo, šitą. Ne, va, galim čia nais, pala, ne, off market'e yra, let's go. Reikia šitą atžymėt parazitą. Un tek. Gerai. Ai, ne, čia šitas ir yra. Ši, tai vėl ten pat. Važiuojam, žinau kelią, parodysiu. Važiuojam, parodysiu, kur aš priduodu. Gal man nuo seniau dar liko tas pointas. Ei, viską aš čia moku, viską aš žinau. Išsijunk auto pirkimą sėklos tavo naparnikui. Jisai nenaudoja mano sėklų? Ei, vėl tu mano sėklų nenaudoji. Aš nusipirkau sėklų. Ir jis jų nenaudoja. Are you fucking Kur, šitą, baja, fura, šitą, buja, jama, buja. Buja, kura, fuga, viga. For, buy, off, fuck, off. Off, off, off,
Gerai, degalų jį gali nusipirkti. Gerai, jo. Save game. Aš net nežinau, ačiū, kad pasakėjo, Aidai. Žiūriu, kur mano tie visi pinigai dingsta. Žiūriu, ko aš neturtėjau. Sveikas. Lemba, ko jie susilaužiau, tai ištisai skausmas. Nu, blema, būtų nustebinęs, jei pasakyta, kad neskauda. Uf. Uf, uf, uf. Nu, va. Aš nieko nebuvau susilaužęs, tai... Nežinau, koks jausmas susilaužyt. Tai va. Nežinau, kaip ten skauda, žinai. Bet tikiu, kad skauda. Baisu. Ne, man dar taip nepakliuvo. Nebuvau toks išdykęs, I guess. Bet norėtum pajust? Ne. Kas norėtų pajust kaip lūžt? No, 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 neba. Jei paklius, tai paklius, bet specialiai tikrai ne. Apsėsiu. Kur to žmogus eina, vos nenutrenkiu. Va čia, nepradot. Fresh produce. Param pam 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 para pam pam para para pam pam param param pam para para pam pam para para pam pam gerai. Ah, money. Nespėjau užsidirbt botai man ultimo pinigus. Ei, beveik 5 štukę susidirbo. Duosikius tą pačią koją. Talents. Tai jau silpno tavo tą koją, atsargiai. Uždaryt reikia. Kas jeigu žmogu atsitrenksiu? Ai, okei. Okay. Jau galvau pervažiau, pravažiuosiu žiais lavonas kuli. Ir pratingo. Gal čis taip aratais. Ten esas kitą streamą ateina. Pasigirt, kad suslaužė kažką. Bus denasai. Galėjus ir korona, kad ne jūs skonė. Tiesiog neužuodžiu. Tai čia kaip sloga būna. O kur mano namai tenais? Toliau biškit dar. Tas pypsikas koksai žiūrė. Beveik nesigirdė. Tai labai prezumint. O. Čia tyliausias pasaulyje pypsikas, ar jūs bent girdit? Ką jiems, Xbox One S ar PS4? I don't know, PS4 gal. PlayStation'as galingesnis.
Paskutelė galingestis, aš imčiau gal PP4. Bet aš jau senos kartos konsolės net nepirkčiau dabar, neapsimok. Bet PP4 is better. Susadino, ne jisai jau ar ne? Tai ką tu darai, tai aš tau daviau sodį, tu sodį. No field found. Grinai lauką sodino, no field found. Aš nesuprantu problemos, tipo. Kur tu čia lauko nerandi? Šitą reikėtų ištaisyti, tai va tikiuosi bus update'u. Ištaisys botus, aš tie grybauju. Nepasitikiu šiais, nedirba. Labai blogai. Bet nedirba. Reikės pramiegoti ir šitus nuravėti. Ai, dar reikia pesticidus varyt papurkšt. Ai, kaip aš tingiu tos pesticidus purkšt. Modė, tik pas mane įsidarbins į vergo. Aš noriu, kad už mane kažkas purkšt. Šitie matai, kokie prasti vergai. Ai, tenais prisikabin. Fakti. Ui, gadinu savo techniką, nusipirkau va. Let's go. Reikia dabar užsipildyti dar, ne? Tai kas ten sakė, čia atė, nieks nežino, pirmą pesticidai ar... Ar patrešt. Kokia eilės tvarka, ar nesvarbu, va, būdų prapurkščio ir bus gerai. Namo interėjo nesugeba yra. Čia viską su laiku, žinai, įrengsim. Nepamenu, aš irgi nepamenu. Pesticidų supyliau, tai jau. Tai aš net nežinau. Gerai, wait. Tai ko tu nesodini, be? Vėl jis nerado. Tave atleist? Matai, neįmanoma jo palikti, jisai vat... Ja, jis susikonfiuzina čia kažkur, vat, kampukas. Į nesodiną. Aš negaliu su tokiais dirbti. Man rodos patrešt pesticidai. Tai kai man dabar išpiltai. Unload. Refill. O? Gerai, pabandom patrešt ir po to pesticidus papilti. Manim nepasitikėk. O kas man belieka? Čiz susikoka dydžio. God fucking... Oh my god! Jis per visą lauką įsities. I can't believe it. Kaip man... Oh my god. Kaip man iš... Jeigu šitas baigia savo darbus, tada aš vis prapurkščiu. Gerai, jam liko va paskutinė linija. Kažiai per Cyberpunk UI. Kaip suprast, viskas gerai čia. Kus nepatinka.
Gerai, baigė darbą, let's go. Pitsakų! Gerai, tai paliekam. Dabar reikia šito aparatų. Jau čvarom mes tada per lauką, žinai. Ištiesinsim, pirmą nupurškiam tą lauką. Aik to savo, kokį didelį nusipirkau. Cyberpunk'o UI blogai atrodo, why? What? Gerai, bus karoči purškiam. Turn on! Op. Bet tai kai didumo piškį per didelį nuspirkau. Ką padarys? Oh my god. Apsisoksiu įdomu. Bra, kodėl aš tokį didelį nusipirkau? Aik to sau. Biški kompensuoju, žinai. Kai kurios dalykus. Koks čia skirtumas nuo praeitų metų? Jokio skirtumo. Jok, tas pats žaidimas. Čia kaip NBA, žinai, nusiperki. Pinigus sumokėjau, o davėjome, va ką gavau. Money well spent. Sezonai ir akmenys. Dar gali piragus kepti. Kur piragai? O jė, tau, why you so long? Fuck, išpyliau. Atgal supilk. Kažkų netų nuspaudžiu. Ką tu išpyliai dabar? Pala, I raidė, unload. Aaaa, X'as. Radijas yra. Ajo. Vėlį kulfycilį. O ką, bono ir ponios? Bruh. Oh my god. Oh my god. Fucking. Man reik patraukti, aš negaliu tą priekabą. Kur aš čia pastačiau? Ką aš jau galvojau? Vėl aš tokį didelį sprayerį nusipirkau. Mina pupu farmer, we very good farmer, look. Look, very good farmer, is va. Oi, ne iš tos pusės. Don't look. Look like now, very good farmer. I know every... Look, oh.
O, liuk, liuk, liuk. Look, look. You see very smart farmer. This is it. We gonna go. I'm gonna continue to spray. Yes. Aš tiek išvaistinu šito purkštuvo. Kur me mano laukas per mažas tokiam aparatui, gal aš per pusę patrumpin. Pum, pum, pum. Let's go. Let's spare your game. Hai, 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 hai. Galiu sumažinti purkštuvą per purkštuvą. Purškimą per purkštuvą. Fertilize 50%, žolė 0%. Tai man reikia palaukti, kol žolė užaugs, ar aš galiu... Bahūrai. Okay, ten susirinkę čiatį. Viens kitam... Parankas laižo. Kaip sustūmiau, girdėjot? Galiu paimti šitą? Per silpnas. Object too heavy. Kodėl man duodi ranką rodai? Jei nepakeli. Vėrisas, jie. Gerai. Fertilize 5%. Tai tas pats kaip ir čia buvo. Čia irgi 5%, bet čia žolė gal paaugo, ne? Čia fertilize 0%, čia 100% žolė. Okei. Supratau. Tai gal, tai jau čia jau pik žolės vien tik liko. Tylu, ramu. Gerai, kus toliau dabar. Kaip aš išvažinėtas laukas pasadinau kažką. Ai, dai, tu viską žinai. Tai dabar aš prapurškiau trašas. Tai dabar reikia man pesticidus dabar purkšt, ar po to, ar kaip čia dalykai vyksta, prašau man paaiškinti. Aš bandau, kad man smegenys išneštų. I tell the things you know, farmer, go bake cake noob. You noob me no cake right now. I need moo for the milk and then I can make a cake. No, then I need pukpudak eggs and then I can make a cake. Until then, no cake. So farmer needs eggs and milk and then some flour and other things. I don't know what I need right now, sorry. But I will be good farmer, maybe one day. man reikia dar nusipirkt šitų bakery, šitų kepyklų kažkokį, man atrodo, ne? Construction. Production. Bakery, va, man reikia šitų namų pasistatyti, 5 štukų kainuoja. Ir po to čia net nežinau, kas tas yra, bet... Bet dar po to, kad nusipirkt, kad pasidaryt miltų, tai jaučiu reikės man dar tos miltus pasigamint kažko. So, no cake today, maybe someday, but not today. No, aš net neturiu vietos, kur pasistačiau. Aš namą žiūrėjau, pasistačiau. God damn it. Va. Vaikšto žmonės, to jam žmogaus pastatysiu namą. Bus jam vaikščio čianais, pas mane valdausiu. Kol kas, no cake. Nu, aidai, tai sakyk, plemba, niek nesako, aš klaus patarimo. God damn it.
Aš tai turiu tik farming 11 metų, tai dar visiškai nežinau, jei ką bakerį mieste gali nusipirkti, jei neklystu. Bet aš noriu savo įsikėpti, savo pyragėlį. Aš net užsimaniau pyragą iš tiesų įsikėpti. Užsimaniau pyrago, vapšė, aš noriu valgyti. Ką temet, maistas. Maniau maisto. Tai čia gerai, čia tipo auksa, ne? Viskas galima eit miegot. Aš nežinau, tai man tos pesticidus pilt, nepilt, aš neįsizduoju. Ne, žolė 0%, tai man prapurkšta žolė. Aš nesinu, kaip man reikia daryti. Unload. Eik, čia tragedija, kodėl aš tokį didelį nusipirkau? Ką savo maniau? Man. Nu varom pesticidais prapurkšim. Dėl viso pikto, žinai. Oi. Oi. Lyginkis. Reik patikrinti, ar dabar fertilized needs lime. Kokio dar lime? Aš neturiu jokio lime. Fuck off, dude. Ką aš, kam aš purkšiu? Vapšė, aš net nepurkšiu šito pesticido, man čia dar sugadino. Pažiūrėsiu, kaip auksų pesticidų ir be pesticidų. Palyginsim. Sužinosim rytoj, kaip užauks. Nes aš neįsizduoju pesticidą, kaip čia reik naudoto, žinau, kur ne. Visus fabrikus gali meperas, tik už juos yra tam tikra kaina, sako Deivioks. Norėčiau duoną įsikepti, jo, visai norėčiau. Norėčiau duonos dabar. Gerai, einam pramiegot. Pažiūrim. Kaip užauk šitis oibijant, pažiūrėsim, kiek čia mes gausim žolės ir kiek gausim produkto. Manau, bus daugiau pikžolių negu produkto. Labą naktą, Aidai. Ok. Sleep. Yes. O, dar paly, žiūrėk. O, jėtų. Jėtų, jėtų, atsikeliusiu žiemą, žiūrėsiu, sniego jau pilna. Bus man, vai, bus man. Nu ką, oktober. Bet defiga žolės, bet defiga ir soy beans. Ready to harvest. Ok. I'm ready to. I'm so ready. Vai. Bai. Na ja, biškiai yra žolelės. Tada turės pupelių. Pam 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 pam. Prasėda čia darbai, darbeliai. Reikės pasižiūrėti, lemba. Aš jeigu netingėsiu, tai gal pasižiūrėsiu aš ten tutorialų, žinai, kaip... Kaip ten ta duonos gamyba visa, žinai, ko ten reikia, ar pyragam. Na, žinau, žiema bus, tai žiemą jau čia tik šiltnamiuose galėsiu auginti kažką.
čia pusė biški žolės, biški pupelių, žinai, čia viskas gerai. Ką priklauso, čia žinai, veganiškas produktas. Ar vegetariškas, nežinau. Žodžiu. Išrinksim, viskas gerai čia bus. Va, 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 oba. Mane biški bardakas, reikėtų kokią gražą čia viskas sudėt. Daugiau traktorių nupirkti, suinvestuot pinigus. Bet jau pasidarė įdomu, kiek mes čia profito pasidarėm, gal kokį tik apie 9 štukės 8. Lawnmower Simulator? Va. Aš pats visai norėčiau nusipirkt. Ar aš turiu ar neturiu, įdomu. Ai, žinau, kad yra Game Pass'o tas Lawnmower Simulator. Tai, pretty cool. Galėsim varyt. Pjaut žolę, jeigu norit. Gavos tik tai toną, tai čia beveik nieko nesigavos. Labai mažai čia pupelio. Nemanės brangios. Kiek kainuoja pupelės, pažiūrim. Pupa, pupa, pupelė, pupelė, pupelė. Pupa, pupelė. Pupa. Štukė 400. Už kiek čia už toną, tipo? Bet čia šūdas užaugo, žinai. I don't know. Kaip perfekt pačiam centrui. Pažiūrėk, kaip mano auga javai, matot? Reik pažiūrėt, kiek žolių čia užaugo. Ir pačiūrėkit mano su pesticidais, kaip auga. Čia žolė kiam 3%, tai jo, reikėjo pesticidų privaryt. Galėčiau dabar pesticidų privaryt, bet čia man nueitų visas derlius, jau kaip aš užvaryčiau. O va čia, pavyzdžiui, čia žolė 0%, tai jo, reikia pesticidų ir tada jaučiu reikia tada dar kartą fertilizerių varyt, jaučiu patrešt, pesticidai ir vėl patrešt. Va čia tai žolė auga, matau. Tai jo, na jo, pirmas derlius jau biškus nuėjęs, bet jau tiek to jau. Va tą padarysiu, jau be žolės bus turbūt. Žinoma, Zysiant atrodo, bet ką daro tokius sims, yra krit, žinot, ganavai. Tai? O ką, geriau yra, negu nėra. Aš tai nieko prieš. Man tai, pavyzdžiui, ten tas plovimo simuliatorius visai patiko. Mačiau, tas plovimo simuliatorius turi multiplayerį dabar jau. Imagine. Šiaip mačiau dar ant Game Pass'o yra faino žaidimukas, taip pat muštis ten su gyvūnais kažkoks. Ir pačekin. Dar gal sarunto, kada varysi Age of Empires? Aš norėčiau, kada, bet kur aš vis nesurandu kada. Nes aš esu fucking nepasiekiamas, nemanedžinu laiko, aš nesuprantu. Norėčiau pažaist, bet nesurandu kada. Beats Gangs, jo, ten kažkoks atrodė fun. Man reikia šitą suskleistą, ne? Elimo labius. Ne. Reikia anksčiau kada streamą pakurti ir pažaist viską, žinai, viską iš eilės. Gerai, hebrytė, turbūt šiandien užteks man šito farminimo. Dar pirmas derlius neužaugo, bet užaugs. Nežinau, kada jis realiai užaugo, ar tipo, aš jį galėsiu nuimti tam tikrą sezoną. Aš tipo jo negalėsiu nuimti kada noriu, nes pavyzdžiui man rašo, kad aš vyt galėsiu nuimti tik po metų. Tai hebrytė, susitiksim 2022 metais, kitą gruodžio mėnesį, tada nuimsim derlių, žinai, tada tęsim šitą žaidimą. Ir žiūrėsim, kaip ten tas derlius.
12 valandų streamą ir visko pražiūrėti. Jo, jo, bet aš nesugebėčiau tiek streamint, blema, aš jau viskas man... Va, 3,5 valandos pastreamint, man viskas. Aš Forza ilgiau galiu prastreamint. Bet aš šiandien, blema, biškį labiau toks pavargęs buvau. Na, mažiau pamiegojau, tai gal dėl to. Kad ir kavikės išgeriau, vis tiek tos energijos nėra, tai viskas. Kažko man gerklė kutena ir gerai kamera kažko nebefrizina, bet reikės kažkaip sutvarkyti, aš nesprunu, kas pasidarė. Nu, tai mano PC pupų labai, labai pupų PC. Gerai, čia reikia įsiveinti, žinai, palikti tam kartu ir datėsim, damušim, kaip čia viskas. Visai toks nieko. Šiaip šitą patobulėjus 22 metų šitas farmingas. Daug geriau negu 19, nes daug geresnis meniu. 19 metų toks buvo biškai pupų, aš ten... Nežinau, sunkiau man gyventi. Kaip išeit? Va. Quit game. Yes. Downloadable content. Ja. Gal galiu namą parsisiųst? Su interjeru? Galiu šėdą, va gyvensiu šėdę. Selling points. Generatorius. Antena. Nice. Pol ir poro sninga. Ant Game Pass'o jau yra hebrinis žaidimų. Reik pažiūrėti, kaip su... Kas te parodysiu, aš jums kas te man žaidimas buvo. Sveri, vėliai interesting game padačia. Lietuviškas mano. Faza. Pala. Dar čia Halo išeina. Poryt, 8 dieną, let's go. Dar kažkoks gang žaidimo 16 dieną. Kas čia? Space Warlord Organ Trading Simulator. What the fuck? Ta. Okay. Uk, supratau. Man 4 dienos bear game pass'as edge. Oh my god. Tai tas pirkas trukdo. Kiek man dar galiuoju parametrai. Čia dar laiko turiu, dar žinau. Čia dar laiko turiu, dar gyvent galiu. Aš nežinau, dar gyvens kitiek. Ne. Čia, visam gyvenimui. Astroneer, Crusader Kings, Conan Exiles. Kur tas palako, koks tam buvo žaidimukas, kur aš norėjau baro. Va, Rubber Bandits, va šitas visai. Atrodo visai fun. Ži. Pala. Čia? The perfect plan? Check. The perfect gear? Check. Oh, o čia yra gameplayus. The perfect... Čia ne gameplayus, pala, čia gameplayus. Tai va gameplayus. Čia kažkoks šaudytis. Neina karsą reguliuoti, kurią labai karsiai. Ajajaj. Nu čia ne gyvūnai, čia bananai kažkai. Bet čia kažkas irgi daužytis, jau visai atrodo fun. Turbūt niekados nepažaisi, bet atrodo fun. Kap visados? Va, yra Law Mowing Simulator. 20 gigų užima. Best game ever. Čia labai garsiai, blemba. Kola tie atrodo. Gali žaisti va. Hunter. Gali medžiot. 7 gigų užima game'as. Fuck that. Bet gali antį šaudyt. Jo. FPS game'as kaip tik man. O, blemba. Šiaip kažkada norėjau pažaist, bet nenorėjau pirktis, tai nežaidžiau. Čia dabar yra Game Pass. Aha. Interesting.
Šitas va, kuri... A kas čia per žaidimas daugiau kas užima? Gal kada reikės pažaisti? aš žiūrėjau trailerį, aš nesupratau, čia kažkoks labai keistas gėjimas. Ah, what is this? It's a bird, it's a plane, it's a deer! Wow. Aš šitas įdomi atrodo. I don't know. Ko čia tik nėra. Epic. Visok čia game. Flight Simulatoris, aš, my friend Pedro. Halo Infinite. Kampeinas išeina va greitai, reikės jaučiu. Pažaisti tikrai kampeiną, tai Halo pažaisiu. Mačiau labai gerai vertintas kampeinas, mačiau apžvalgas, tai... Sako, very good campaign. Ko 9 iš 10. Tai interesting. Age of Empires va parsisinčiau, nežaidžiu. Fuck, dude. Taip va? Taip va, jebrytė, viskas gerai. Paėdam jėgot. Vėlų yra. Jau beveik vidurnaktis. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kas padėjot man fermą pradėt. Ir tą tęsim turbūt ateinančiuose streamuose. Žiūrėsiu, kaip čia bus mano oras pažaista farmingą. Jeigu netinks, tikiuosi. Nusperkau žaidimą, jeigu nežaisiu, tai bus labai kringelis, žinokit, reik žaisti, nes nežinau, vėltų perku to žaidimus, jeigu nežaidžiu. Jau embredau, jau viskas. Bet visai fun, šiaip norėčiau tam pasigaminti gamyklą, bent jau duoną iškeptam žaidimą norėčiau. Tai va, gerai, bye bye, hebrytai, kiek kokios muzikos pajungi, pala kalėdinė buvau pasijungęs, ane? Vala, vala. Aveikas, putipai. Šūdo gabalas niekad neveikia, aš nespanus putipai, tu geriau grok muziką dabar, palaukit, wait a minute, dar neišeikit, dar ne, dar... Ova, dabar visą gerą, ba, ba.